Linksminkimos. Pakolijauni. Asma. Labą dieną. Vėl tie patys. Pilnos sudėties. Be jokių ūsuotų, perdžiuvusių neužaugų. Taip kaip priklauso trys direktoriai. Sekretorius ir susirinkimo pirmininkas. Trys draugeliai, blėt, kurie jas žodžio kišėje. Taip. Gražus, protingi, jauni. Gyvenimą matė, bet vis dar nepasenę. Gyvename taip, kaip nori. Tai visi žiūri 20 mečiai į mus ir galvo, aš norėčiau toks 3-5 dėdus būti. Jo, kaip o mes žiūrėjome jos, ačiū Dievui, kad aš toks nebuvau. Neverkim ten dėl kažkokio ieškojimo akcijų parduotuvėje ir blem. Neverkim, kad Ukraina laimėjo Euroviziją, blem. Taip, neverkim, kad veipas pasipėjo. Ukraina laimėjo, aš jau, kad UK laimėjo. Ne. Šiaip Ukraina už kanalą žiūriu. Jūs gal pasidomėkit Ukrainą ketvirtą vietą už. Gerai, gal biški pasiskaityti. Biški gal jūs kažką postinam. Blet, lietuvi. Žinot, kad Rusija išėjo straipsnis, kad Ukraina ketvirtą. Taip, ne? Dar. Jo. Bet tu nežinojai šito? Blet, aš galvoju, ko esi nesugaudo. Iš jų jie nutraukė transliaciją po teisėjų balsavimą. Tai Ukraina laimėjo. Ne, UK laimėjo, sen. A ne? Taip. Tai aišku, blet. Da, kaniešai. I'm a spaceman. Blet, kaip jie, žinai, kaip buvo čia kažkada Šiaurės Korėja, man atrodo, prieš Braziliją, jo, Šiaurės Korėja prieš Braziliją gerai atsilaikė, 2-0 prapiso liktai pasaulio futbolo čempio. Ir sugalvoja, blet, žinai ką, kitas varžybas prieš Portugaliją rodysim laivų. Ir 8-0 ar 8-1 prapiso. Ir buvo paskutinės varžybos, kur rodė laivų. Ir kur, tipo, kažkurio metu plipt išjungi, gerai, 2-1 baigė. Ja, kur pirmas kalinys baigėsi 8-0, antra rašo, žinokit, transliacijos. Druko, bet grįžo, noriu suramint, laimėjom. 9-8 grįžom į varžybą. Šiaurės Korėja būdavo anksčiau, kai olimpiadai būna medalis suvestinės. Šiaurės Korėja 400 aukso medalių, antroji vietoj, vis dar. Ten 2014 metais, antroji vietoj Sovietų Sąjunga, antroji vietoj Kinija, trečioji vietoj Sovietų Sąjunga. Ne, pirmoji vietoj Kim Jong-unus, su 626 medaliais vienas. Antrai vietai likus Šiaurės Korėja. Šiaurės Korėja. Seni, kur Šiaurės Korėja lošė, jau visi žmonės 2-0 blečia, gal kažkokį sutikimą reikia su vainikai, žinai, nebus sutikimo. Grįž, bet nu jau nebe pamojuos jai. Nebus sutikimo, nes 9 iš komandos pasiprašė pietų Afrikoje. 9 iš komandos pasikorė. Nukrito lėktuvas. Jo, lėktuvės skrisdami. O jūs buvot iš tų, kur sakot, nereikia Euroviziją su politika maišyti ir piktus, kad Ukrainų laimėjo. Stonks man atrodo supikoja, ne? Kad taip, nes aš buvau TikTok'e, dabar neseniai pasidariau TikTok'ą savo ir aš ten, pizda, vienintelis žmogus, kuris sėko tas Britas, nes ten tokių jokingų jisai dainų pridaro. Sam Ryder? Nu taip. Yeah. Tikras muzikantas. Taip. Vienintelis tikras muzikantas. Žinai, kas yra vienintelis, gal turi... Multi-instrumentalist. Žinai, kad jis turi vienintelį showmeno DNA. Jis turi vienintelis, turi talentą, senai. Jo. Kiti tiesiog... Aš sakyčiau, vienintelis, projektai. Kuris turi celebrity material, yes. Nes visi kiti ten tokie. Nu, man ta Ispanija turi... Ispanija! Blėt! Aš galvoju, kad... Aš tik per Spotify buvau pridėjęs. Dėl to, kad mes žiūrim per Indiką YouTube'e, blėt, eina normaliai man ta Eurovizija, žiūri, aš, žinai, ten vieną, kitą, antrą, ir tik Ispanija, aš jau tai. O tai ta Ispanija, tu buvai prieš tai matęs, ar tik per finalą pamatęs? Tik finalą. Jau aš garsinu, ir Ieva, jau patinka, ne? Ir seniai, ir užstringa transliacija. Internetas užstringa. Eik. Blet. O mes, nu seniai, čia buvo baisiausia. O mes žiūrėjome Euroviziją pas kaimynus, buvom nuėję, kaip amerikonai, vos ne su obolių piragu nuėjom, žinai. Ir sėdėm ant sofas, mergas kažkaip atsisėdo ant kilimo, nu žinai, ten atsirėmusios, ten sneksai, gerimukai, o mes su Dominiku kaimynu. Sėdėm, taip pat sėdė, žinai. Ir Ispanijos pasirodymas. Panas mūsų akių nemato. Nu, jo žemiau sėdė. Apatiniai tribūnai, žinai. Mes su Dominiku žiūrim mergą. Bet ne tokia ir graži. Nu, kažką. Mergą, Mūdu taip sėdėm.
Ne, aš su Aisti žiūrėjau UK Londone vieną. Aš žiūrėjau, kas gražesnė, ar Ispanija, ar jos šokėja, senė. Aš ten tarp tų trijų rinkausi. Bet daina, daina. Daina, svarbiausia, ten yra muzikos. Pala, gerai, paniniuojam. Kokia daina? Primink melodiją. Gal ne rytoj, gal ne rytoj. Senė, mes... Aisti sako, bus Ispanija zaibys, tipo, bus Ispanijos pasirodė, nes jinai grįžo ant balsavimo iš Barcelonas, kaip tik skrido. Aš pažiūrėjau visus pasirodymus ir jinai ant balsavimo grįžo. Balsavimo, nu, tipo, tos balsus kartu žiūrėjom. Tai aš jums sakau, Ispanija bus zaibys, o aš tik per Spotify girdėjęs, blėt, nu, ne, ką žinau, slow-mo, blėt, tokia, žinai, kur, va tiek, ir aš ten kažką sėdžiu, tai, o, Ispanija, gerai, aš ten kažką, blėt, makarūnus valgau kažką, O, pala, eik tu, na, žiūrė. Blegau, geras gabalas. Gerai, daugiai, Instagram'e gabalus kelia savo. Ant turi savo OnlyFans, kur dedo gabalą. Jo. Buvo patikrins OnlyFans. Iš ankstinis gabalas, žinai, savaitę prieš tik tai OnlyFans. Tapau Patreon, nežinau, ar gausi papildomą turinį ar ne, bet aš jau Patreon. Vardą pavardę, sex tape žodį šalia šiekinim. Jo, žiūrėjau, jikiai, kaip jau minėjau, tuos, blėt, kaip vis tiek mus lietuvius, ta prasme, prieš kiekvieną pasirodymą BBC komentatorius kažką pasako, o čia va, bus toks, gerą dainą, visą ką. Prieš Monikos pasirodymą šnekėjo iš vis ne per Lietuvos pasirodymą, baigęs Lietuvos pasirodymas ėjo per kitos dainos. Nes būna, kad pašneka prieš dainą ir dar po dainos, o, tipo, geras šau, tipo, zaibys, čia stiprų, kažką. Jo, jo. Apie Moniką nieko ir tada aš toks, blėt, biškį nezaibys, žinai, jau mane erzino. Ir balsavimai, ten praėjo balsavimai. Mes... Čia semifinals ar finals? Ne, finals, žiūrėjau, finalą. Tada lietuviai davė 10 balų, man atrodo, UK davėm 10, tipo, o, UK 10. Davėm 12 Ukrainai, teisėjai. No. Davėm 12 Ukrainai, of course. Toks, žinai, tipo, vos ten nusivylis. Ir jis dar sakė, well, it's a song contest. Žinai, toks, ką tu čia, kur va? Gerai, laikaus. Ir tada, kai Lietuvai, žinau, kad žmonės duos daug Lietuvai. Nu, vis tiek, skaičiau komentarį, nu, ta prasme, ne kad 200, buo, bet... Taip. Jo, galvau, kai aš tuom duos, daidėjim 3, zaibys, dar geriau. Ir taip, daidėjim 3, britų komentatorius. More than I thought. Tak, žinai, šiandien, kurva. Ir va dėl to džiaugiuosi, kad Britai nelaimėjo. Tegu čiulpi bybį, blė. Šalis zaibys, bet Eurovizijai... Zaibys, politika zaibys, viskas zaibys, bet Eurovizijai... Požiūris, jos eurovizinis požiūris į Lietuvą nezaibys. Kažkaip Britai labai greitai užmiršo praeitų metų savo pasirodymą ir tiek, kiek jie gavo. Ir tai aš galvočiau, more than I thought. Taip pats iš pradžių, taip pasakom, mes tikimės, kad čia UK gerai pasirodys. Ir tada, kai jau praėjo pusę balsavimo, UK ten pirmi buvo, man atrodo, jisai... Ir kažkas duodo jau 8, now it's bad, žinai, kur jau tipo duoda 8, kur prieš šau tikėjus, kad nebus paskutiniai, tada jau gauna 8, dabar jau nebetinka. Bet žinai, kas čia, aš manau, yra subjektyvus komentavimas, kai komentatoriai serga tiesiog už savo šalį ir man tas kartais patinka, žinai. Jo, bet pas mus niekada gyvenime nesako komentatoris, tipo... Lievai. Jo, arba atsimenat Strazdo šitą, kur yra įdėtas Strazdas, no. Ir irgi ten su BBC komentatorium. Jo. Ir, well, for me, it's not a winner. Jo. Žinai, toks, ko tu čia savo nuomonė, keiši, blėt? Čia bybi, blėt. Bet čia tik mano nuomonė. Tai gerai, tu komentuoji, blėt, savo nuomonę pasilyk. Tu, blėt, kaip mokslininkas turi būti. Taip. Turi pasakyti, kas patinka. Turi ieškoti, kas patinka, o ne, kad, blėt. Bet šiaip tikrai ne politinis konkursas, dainų konkursas, daina labai gerai, kad laimė. Man taip gera buvo stebėta Britą su ilgais plaukais, toksai jisai, haha, jau čia duoda daug tų balų ir kaip pys, 400 be Ukrainai. Ir ta šypsena, žinai, kur buvo tokia, tai va,
Į tokią pavirtum. Įtampą, Elė. Jo, kur... Taip, aš vis dar šypsausi, bet aš jau suprantu, kad man jau nerodimą, blėt. Ir jau galbūt norėčiau pasakyti, kad čia ne politika, o čia dainų konkursas. Jo, jo, ir vis tiek išlyno kažkoks. Kažkurį metu aš manau gal, čia nesam, blėt. Ne. Yra labai zaibis, kad Ukraina laimėjo, Ukrainai tai daug reiškia. Iš vis Eurovizija, kas sako Eurovizija, čia muzika, paskutiniai vietai muzika. Jo, tu Eurovizija. Balkanam šitą ne, kas iš vis žiūri Euroviziją dėl muzikos, blėt. Ne. Drinelį, blėt. Ir žiūri, kad būtų iš ko pažvengę. Tiekas neturi muzikinio skonio. Jiems jo. Yra dainų konkursas. Jo, jo. Kas dabar klauso Eurovizijos playlistą trim dienom praeis po Eurovizijos? Pažiūrėk, mes vienintelis geras gabalas Eurovizijai buvo mūsų. Ir kurie... Ir Armenija. 14. Ir Armenijos geras, kur Armenijos. 20. Nu, nežinau, man Ispanija tikrai patiko. Neblo. Ispanija, aš dėčiu taip, Monika Liu, ja. Ispanija, ja. Savimila. Savimila. Neatsiavau. O jūs lietuviškai žiūrėjot pusfinalį, ar ne? Pusfinalį? Tai išlygo. Ne, irgi ne. Tuoju. Ne, tai čia finale. Finale. Ja, ja. Ilgai. Ja. Ir kai komentatoriai, ok, hurry up. O kas čia buvo? Nu, ne, tiesiog Milano. Mūsų praeitų metų atlikėjas, čia paskutinių metų Eurovizijos atlikėjas, jisai biškelė. Ir užsižaidė. Norėjo priminti apie save ir, žinai, tą darė. Nuo tą pradėjo. Gerai, sako, paskubėjai. Palat, aš šit žinot, aš pramysinu šitą, įsidarė šitą. Jisai pradėjo daryti šitą. A ne? Okay, rimtai, sako, nes aš tik pamačiau yeah. šitą. Jo. Ar kažką, sako, we have... Jau, blėt, prasidėjo. Taip pasako, mes turim nedaug laiko. Ne, ne. Nes aš po Monikos Liu užmigau, iš tikrųjų, taip atvirai pasakysiu, sulaukiu ir visą, tai aš nemačiau šitą. Čia kai balus dalino? O aš mačiau jo, ir dariau taip. Yeah, o darė totalizatorį? Čia įsina. Jeigu jis būtų, jeigu Milan vaidot. Grincek. Rūp, nu. The Rūp. Jeigu The Rūp vokalistas, lyderis, būtų komikas, jisai darytų celą parodyti 20 metų. Jisai ta prasme, ta bairį, kuris veikia, jisai būtų tas, kur spardo arklį, blėt, kol nu, nebegyva arklį jau spardo. Žinai, kur nauja bairį, ne, žmonėm dar patinka, aš dar darysiu šitą bairį ir varysiu, kai jau Vilnių nebepatiks, varysiu į Palangą, varysiu į Šventoją, Šventoji patiks dar žmonėm. Ir pabaigsiu Salantų pakalnutį programą vis. Slobotkis vištai. Ką dar norėjau sakyti? Apie totalizatorį. Ai, totalizatorį darėm. Laimėjau 100 eurų, nes visi metimas po 10. Ir tavo... Kas turėjo atspėti top 5 ir dar buvo pridėtinis Lietuvos vieta. Atspėjau Lietuvos vietą ir atspėjau pirmas 4 komandas iš 5. Geras. Pirmas 5 šalis. Blemba pasisėkė. Dėjai pirmą vietą Albanijai, ne? Albanijai. Ne, tai dėjau taip, kaip ir užėmė. Įdomus dar sutepimas buvo toks, nu, labai sweet, nes mes, kai sužėmėjom visi, tai mūsų sugelminė sutapo visiškai vienodai buvo. A, nežiūrėjot vienas kitą ir taip? Nežiūrėjot vienas kitą ir tiesiog sutapo. O, yes. Jūs soulmate esat? Taip, mes esam tiesiog. So. Dušeliam galim keistis. Wow. Aš sveikinu, šaunuolį, toliaisit, grįžtant prie Eurovizijos. Grįžtant prie Ispanijos. Einant nuo meilės prie Eurovizijos. Nuo meilės iki Eurovizijos. Aš papostinau kitą dieną, iš karto atsikėliau. Nuo Euroviziją ir papostinau, nes visi čia, blėt, Ukraina man balų nedavė. Susigalvoju, nu blėt, ten 5 žmonių komisija. Nu ta prasme, jie, vat būtent komisija yra paimta tam, kad maždaug dėtų balus ten pagal vokalą ir visą kitą, o žmonės jau ten kaip, nu žinai, kaip širdis liep. Tegu jie. Jie, tegu jie. Tai kad komisija mums nedavė Ukrainos balų, tai aš nematau kažkokį šitą, nu neturi pagal neturėjo, polis. Gal, ne, ministras pirmininkas atsiprašinėti. Neskambina, bet... Kur problema? Kodėl? Ukraina, dabar... mums nulį balų, po to kiek, tu man tai padarėjai, man tai padarėjai. Va, Ukraina, va, blėt. Parama visą. Jo, kad dabar 3 eurus paukoji, dabar čia Ukraina turi tau dėkot visą. ir tada galvoju, specialiai papostinsiu, kad matytų žmonės, kad Ukraino žmonės, Norvegijai, davė ten po 10. Ir ten buvo kaip surašyta, taip, 10 balų, 10 skaičius ir Latvija, tada pačioj Norvegija, man atrodo, ir Ukraina. 3 šalis 10 balų davė. Ir man žmonės rašo, kurva, Ukraina, pydarai, ne. Ir
Ta prasme, aš net kai įkėliau, kadangi prie Ukrainos nėra parašyta 10, tiesiog 10 ir 3 šalis, tada 8 kelios šalis, žinai, nerašo prie kiekvienos, tiesiog surašyta stulpelį. Kiek žmonių tiesiog nesprato, kad mum skambino, nesąmonė, aš iš Norvegijos 30 kartų balsavau ir ne vieną balą, o 10 balų. Parodyti. Jo, jo, toks kur, ką man dabar taisyti, blė, dabar naują story kel, galvoj. Gal aš pizduoju, nesigilit geriau per podcastą pasakyti, mums Norvegijoje davė 10 ir Ukrainos žmonės mums davė 10. Taip. Už ką mes galim didžiuotis, nes Ukrainai daug, daug valstybių padėjo ir jie vis tiek Lenkai, antrai. Lenkam davė 12. Lenkam 12 davė, bet taip maždaug... Taip, pagal paramą. UK 8, man sakant... Estai dar galėjo kažkaip... Estai, da, šešis man. Šešis, nu va, jo, jo. Kaip spėkit, kaip... kas Ukrainai mažiausiai davė iš visų šalių. Serbija. Jo. Jo. Nu va. Serbija. Ta prasme, absoliučiai visos šalis davė 12 arba 10. Man atrodo, dvi šalis žmonės, davė... Žmonės. Žmonės. Jau, dvi šalis davė 8, serbai 7 davė. Jiem nu, bet vis tiek, seniai. Ne, 7 gerai, bet vis tiek dar ten kokį makedoną. Pagal jo, gerai, pirmoji makedoną, antroji ten, blėt, Armenija, trečioji Ukraina. Jo. Man tai, mažiausiai esu interesuoti. Labai gaila iš tikrųjų, kad gavo, negavo Lietuva iš, ne tai, kad gaila, tiesiog negavo balų, kaž, nu, irgi šiek tiek nustebau, nu, toks, nu, okei, okay, nedavė. Bet tada, kai pradėjo politikai ten sakyti, žinai, blėt, mes atsiprašom, kad mūsų komisija tada toks... O tai rimtai čia, jie kažką sakė politikai? Vienas iš galvų deputatų ten jau, tų aukščiausių, jo, jo. Kreipėsi normalų tvytą, parašė, kad atsiprašom savo partnerių. Ne, taip, čia yra nepateisinima. Taip turėjo būti. Nu, tiesiog, sako, tokiam kontekste, taip, dainų konkursas, bet vis tiek Lietuva turėjo gauti kažkiek balų. O tu žinai, kad vienas teisėjas, nes buvo surašyta teisėjai, kiek balsavo. Mm. Pavyzdžiui, visi 5 Lietuvos teisėjai Ukrainai pirmą vietą davė. Mm. Visi 5. Ukrainos vienas teisėjas davė paskutinę vietą, o kitus prieš paskutinę vietą. Lietuvai. Jo, jo, kas jėkinga. O nėra... Vienas davė 11 vietą, visi kiti 20 kažkelintą vietą. Bet žinai, kad Ukraina visgi pasaulyje pagal korupciją yra labai aukštose pozicijose ir galbūt šou versle. Čia Zelenskiai ir buvo. Šou versle, kurie yra žmonės, kurie dirba, kurie yra komisijai, jie vis tiek galimai ilgisi tos didžiosios rinkos, nes Ukrainos rinka, jie gali, nu, lengvai kalbą mokėdami perėti, ką ir darė Zelenskis, ir Rusijos rinkoje dalyvauti, ir Ukrainos rinkoje. Žinai, kad čia tipo negalvoja, kad galbūt buvo kažkaip tipo pasakyta, padaryta, pagrasinta. Nu, čia sąmokslo teorija, bet kad Lietuvai neduotų ir nežinau. Kad netgi dar labiau. Nežinau, bet keista, nes šiaip Ukraino žmonėm tikrai patiko daina ir manau šiaip patiko daina, bet šiaip daina, komisijai nereleitina. Pašnekam apie Moniką. Kaip jinai gerai atrodė? Viskas, kaip jinai atrodė skoningai, kaip jinai bajaravo, kaip šnekėjo, kaip jinai, būtent, žinai... Nuo visų spaudos pranešimų, nuo visų jos išėjimų, nuo pasisakymų, kur tipo jo filmuoja, kas nors sako, nu, Monika Liu, mes dabar jūs filmuojam, pasakyti kažką, o ką aš galiu sakyti, bet ką, ir toks, žinai, taip, no. Iš jos eina toks natūralumas, žinai, man, ta tema buvo tokia, kaip pasakyti, awkward, ir buvo nemalonu žiūrėti, tai taip, ant tiek atviršiai, į ją buvo malonu žiūrėti ir kiekvieną šios intervą, visus absoliučiai jos pasisakymus norėjosi pasižiūrėti, pasigilinti, kaip jinai jau... Nebuvo nei vieno to, kur su Ukrainos vėlė pamaskatuoja ir po to 5 sekundį negyvo. Do something. Su kitais, do something. Žinai, kur labai matėsi, kad žmogus išpažiavo... Žinai, labai matėsi, kad žmogus išvažiavo tikrai nuoširdžiai gerai praleisti laiką ir kai finale dainavo, tai jinai, nu, ta prasme, aš kaip artistė mačiau, spinduliavo. Kad jinai kaifuoja, ta prasme, laisvė buvo tokia ir, blėt, gerą įvaizdį parodė, žinai, kad mes Lietuvoje turime tokių zaibį žmonių. Kur jinai ir užkulisi, ir prie scenos, ir visur, ir kai tu žinai, kad jinai ir gyvenime lygiai tokia pati yra, tai iš visą achujeną. Man yra achujenai, kad ir ką sakė The Roop Leaders, man zaibys, kad su lietuviška daina mes užimėme Euroviziją 14 vietą, kai mums prognozavo 39 iš 40, blėt. Su lietuviška kalba, aš per finalą šeštainą, aš iš ryto atskėliu, aš visą dieną klausiau tą dainą, vaikščiau po Londoną ir su sinukais klausiau ir man taip zaibys Londonui buvo, blėt. Londonui vietų tikt labai jinai. Aš jį neironizuoju. Kad ta prasme,
Kai vis tiek, kai tu esi su ausinėm, eini gatvę, tu vis filmuoji. Aš vaibą jaučiu, jo, jo, aš tai... Ir vaibų į Londoną turėtų tik, jeigu geras oras, ten, žinai, toks... Jo, jo, labai Nidos, man ta viena vieta, kur Nidos, Nidos kopas, ta vat būtent tai lūtė, man tokia, blėt, iškart į vasarą nukėl, nes Londone jau tas vasarinis oras, buvo 26, blėt, iškart jau matau jūs Nidos kopose ir aš su motroleriu atvažiuoju jūs kalianą užsikaitę ir man, kebra liko 5 kilų, jau persikėliau. Žinai, kuo greičiau. Penktadienį banga, rytoj banga. Bangos festivalis, žinai, jūs jau ten... guld ar... Jo, jo, eik, jebra, aš atvarysiu, blė, dar nemegokit, karo. Valės visos. Davai, užkaiskit man kokį dar skalieniuką ar kokteiliuką. Be ledukų, tik be ledukų. Važiuosi į Nidos kopą, seniai, atvažiuosi į Nidą ir paleisi motrolį. Per jūrą. Kitą savaitę važiuoju į Nidą, birželio antrą turiu vestuvės į Nidą. Gėdai. Laukiu. Labai pasveikint vasariškai su Nidule. Mes dam. Rubelio, aš irgi vasariškų rubelių prisipirkau. Rubelė, tai belenkai gražus. Keisi gal profilį kažkiek Instagram'e, fotkių, pozų, dar kažką. Dabar buvo žiemos džemperis tas juodas, žiemos džemperis. Bet jūs suprantat, kad aš... aš dabar tris savaitės keitinėsiu rūbus tiek, kiek nusipirku ir tada pusės... Ir grįžt. Iki rudenio. Grįžt. Iki rudenio. Blėt, skuro, tas kelnis lygint reikia. Kiekvieną kart lygint, nesąmonę irgi. Taip ilgai nes... Ne, šviesų drabužiai jaučiu, ne man. Ne. Atsineš, galėsiu atsinešti į kitą laidą. Galėtų ant kaklą bus žalis kėdus, nes visiems čia baisiai įdomu. Žalį dėkį, žalį. Ne, čia labai, labai, matai, tamsia aplinka, čia tamsus apšvietimas, toks negyvus apšvietimas. Nesimatys, žalsva neiš... Nido reikia. Nesužibės, žalsva nesužibės, ne, smaragdas nesužibės. Kitaip atmuša ta šviesa. Kitaip vis lūžt, matai, čia sovietinės tos viskas. Jo, sugera šviesa šitą. O kaip tavo kelionė, Mantelė? Nu, sen. Gyvenimą, man, man gyvenimo kelionė. Kodėl? Todėl. Taip gerai jokingai skamba. Todėl. Aš... Rol, kok tikėjęs, kad tau Praha bus gyvenimo. Man Praha buvo gyvenimo kelionė. Da, dabar kitą. Bet gyvenimo, praeitą gyvenimo. Nauja gyvenimo kelionė. Nauja gyvenimo kelionė. Man yra taip dabar. Kiekvieną kartą, kai aš važiuoju, aš rašiau postą, man yra ahujienai. Nes aš labai tiesiog vertinu tą dalyką, kad tu gali atsisėsti lėktuvą nakui, išskrist, pabūt ir sugrįžti į savo šalį ir nieks tas nenupis ore, kol tu skrieni. Žinai? Mm. Ir ten nuskrist, nu, mes nuvarėm, tai yra vieta... Kiek skrydžių skrido? Su trim persėdimais. O. Skridom į Briuselį, Briuselį 3 valandas pabuvom, tada iš Briuselio į Lyžbo, Lyžbo pabuvom 4 valandas, jo, ir tada iš Lyžbo dar 2 valandas 10 minučių į Azorus. Bet čia net 2 persėdimai. 2 persėdimai, jo. Jo. 3 skrydžiai turėjau omeny. Tai atvarėm, seni. Nu, ta prasme, labai daug pirmų tokių kartų. Vienas dalykas, galiminė teisės dar, pasiemas. Dar spėsiu, prieš... pirmas kartas, kai Zaibys pasijauti, kad nebegeri. Pirmas kartas per metus. Maldyvose per metus. Maldyvose buvo, bet tu atspėjai. Pirmas kartas, kai buvo 2 persėdimai. Daug pirmų kartų. Pirmas kartas, kai lėktuvą pavėlau. Pirmas kartas, kai lagamino neatvežė. Tiesiog, aš jaučiuosi kiekvieną smulkmeną. Pirmas kartas, kai stiuardesė sakė, blėt, gal baikit čia garsiai kalbėti, žmonės ne. Ne, čia ne pirmas. Į Turkiją buvo. Jo. Tai atvarėm, gelminė teisės išsilaikė. Tai nu, labai daug prižvengiam, žinai. Ir iš jos vairavimo? Iš vairavimo. Žinai, kur, blėt, seni mašinė tokio dydžio, va nemeluoju. Va tokio dydžio. Čia priekis, čia galas, va, nu, mano šikna. Į 2 vietą, tu prasme? Ne, 4 vietą, nu, bet labai maža. Smart. Smartas for 4. Mini smart. Jo, tai pasiėmėm. Ten ahujienai, nes yra tik tai sala, siauri keliukai, jokių highways, nu yra ten poro autostradų, bet nėra fūrų tų tokių didelių. Yra sunkvežimiukai, kurie ten... Smėlį vežiuoja. Smėlį vežiuoja, nu, kažką vežiuoja. Maisto produktas. Yeah. Ir ten labai patogu važinėti, šiaip daug posūkį, žinai, valdyti mašiną išmokti. Plėt, kaip gelminė, kaip buvo smagu sėdėti, žinai, ir kur jinai matau... Oi, blema, čia jau autostrada. Kur... Nervuojasi, nu jam. Jinai važiuoja. Kur tiesas kelias autostrada. Jo, yra toks tiesas kelias autostradinis, dviejų juostų, žinai. Ir jinai...
jau vartėjo. Žinai, kelminis ten. O jis nereikia, nes matot, kad galimybė turėtų daryti. Ne. Keičiu juostą. Jau jinai rikuojasi. Ne, taip nebuvo. Ir laukia, kad įsipis ir neįsipisi. Ne, sen. Jinai. Ranką, žinai, reikia patraukti nuo posūkių. Įjungi, kurvo valytuvai. Kas čia yra? Blet, kaip tos valytuvus? Pist, išjungi valytuvus. Ir jinai, persirikėvo, iš galo nieko nėra. Prata sunkvežimai. Sen, klausyk. Grįžo. Mano pirmas lenkimas. Tai jau mažyti, čia nebuvo pirmas lenkimas. Kaip tai nebuvo? Tu nebuvo pirmas lenkimas. Pirmas lenkimas, kai tu išvažiuoji prieš priešinę eismo juostą ir grįžti į savo. Čia buvo lenkimas, nebuvo. Taigi aš per ištisinę. Nu, taip. Ble, žinai, tai tokių. Jinai vairuoja, jaučiu, kaip mergas loši su pleisteku. Kur su sikūnu visi jo. Jo. Ir aš sakau, žinai kur, parvažiuoja... Kita. Sen, parvažiuoja... Ekraną. An 40 parvažiuoja į prieš posūkį ir aš sakau, suk vairą. Aš jai nežinau, jai labai su dviračiu baisu sukt vairą, nes jinai galvoja, kad praslys. Tai čia lygiai taip pat susuka, posūkį jau įvažiavo pisa ant stabdžių tada. Ir ta, žinai, tas rankytas. Aš kitą galvoju. Bet, žinok, pizda. Bet. Čia buvo pirma dieną. Buvo ir išsigandys jau. Čia buvo išsigandys nors. Antrą dieną senį matau jau su vienu pirštu. Ne. Bumbalo, jau bumbalo. Krito pasijau. Stonks ateina jau bumbalo. Akirti, stonks. Su atverki prisisuk. Kapotė pasikėvas, kurva. Naviguok. Stonkau, naviguok, kur lekia. Stonkai, pakaušau. Jo. Kurva. Tas dar čia, blėt. Kas ten yra, blėt, dar traukis. Na, pipi. Jė, sen. Lūpdužiai. Gelminio važiuoja, stonkau, atsilenk. Nuleis langą. Pygada! Vakar, ne, su viena ranka. Ne, aš tai kaip būna. Apskioju kompą. Jo, kur aš įsivaizduoju, dar pysiu keliu, vaira, blėt, lūpdažinakų, vaidrodėliu. Ne, dar šitą. Šiek į kelią. Dar šitą nebuvo. Bet 9 dieną, paskutinę dieną, jau vairavo, palyginus su pirma, padarė labai didelį progresą. Ir aš sakau, blėmba sako... Pati surado, kaip užvest mašiną. Ne, šitą moka visus dalykus, bet tas toks subokimas. Taip, aš manau, jo, prasilaužė. Praktika. Ir mes gal kokį 6 dieną... Važiuodami, ten važinėjom labai daug po visokias vietas važinėdami ir jinai ant kažko, blėt, kur jis čia, žinai, sako, bet kaip, sakau, kodėl tu pyksti dabar, nu jisai posūkį nerodo, sakau, gelminė, tu irgi nerodys, žinai, sakau, nu palauk, tu ir nerodys, ir su viena ranka vairuosi, ir sakau, ir palinsi, ir ten kažką, nu ne, sako, aš taisyklių laikysiu, gerai, ir 9 dieną važiuojam, tu pyderė, kur tu lindi, gelminė, sakau, welcome to the club, blamba, aš negaliu taip elgtis, kaip elgiasi kiti, aš ne toks žmogus, aš šitaip nesielgsiu. Man tada gelminė bus tas žmogus, kur iš požeminio parkingo, kai išvažinės namuose, rodys posakį, kad išvažinės. Taip. Šiam parkinge. Pala, žinai, kur garažas stoja, pala. Pradeda, prieš pradedant judėti, parodykite posūkį. Jinai, žinai, ką dar, jinai visada ryte... Pažiūrėti, ar stabdys veikia. Ja. Jinai, va, spaudžiasi greitai, ja. Greitai, reiškia, neveikia. Užpumpuojam. Sunkiai, reiškia. Užpumpuojam. Žinai, kaip patikrint, ar stabdžių lempas abi dvi veikia. Ne. Gelminė, kiekvieną rytą tą darydau. Ant tiek laikos taisyklių, kad visą laiką privažiuoja prie sienos, paspaudžia stabdžio pedalą ir žiūrė, ar abudu atsispindi. Tai su vairavimu čia pasiliksiu galbūt arenom šitą visą. Bita. Visą, tokį net ne bitą, bet kiek daug nutikimų buvo, kiek daug skirtumų tarp mūsų. Ir šiaip, švieži vairuotojai. Antras dalykas, gyvenam labai fainam viešbutyje. Kuriame mes susipažinom su ukrainiečiais, labai fainais. Irgi rašiau Instagram'e postą, bet labai greitai, jeigu tai papasakot, sėdėm ryte, du rusus sutikom, dvi rusų šeimynas. Viena buvo su mažu leliuku, moteris tėliau šnekėjo. Išmušė leliuką iš rankų, kaip per alų, žinai, blė. Ne. O jisai ant tos, nuo alos, jisai ant tos kėdutės stovėjo, tai aš praeidimus. Bet, jelniks.
Zadėti. Taip nedaro. Sakau, zadėti. Juokiamas. Zadėti. Yeah. Juokiamas, aišku, ne, net neskatinamas. Juokaujam apie vaiką. Iš... Jo, tiesiog maišo ant galvų. ir... O maladėts ruskiai. Nu, klausyk, sėdim ir tas labai garsiai šneka. Jau suprask visi, suprask, yeah, kad aš o rusas. Ir man čia negėda, žinai. Mm. Ir, nu, okei, okay, mes nekreipėm dėmesį, jisai tą pasidėjo, paliko motiną, pasiėmė leliukas, nežinau, kokiu 8-9 mėnesio, jinai pamaitino prie pusryčių stalo, senė atei ir išėjo. Kažkaip ta, tėvas pasiėmė vaiką, jinai išėjo, pis pareina, kavos pasiėmė, blia, užuo, cizums mirda, žinai, cizums mirda, cizus pasidėjo jinai, tai maitina... Mm. Ir dar... Ne, sen, ruskinė, jie su meškom, vaikam duoti su meškom įimtis, bilet. Stipresnį vaiką žaugt. Bet tada kitas buvo, kur mes sėdėjom, atvarė kitą porelę ir jie jau taip tokie hipsteriukai, žinai, bet taip labai labai tyliai rusiškai išnekėjo. Bet mes vis tiek išgirdom ir aš taip sėdėjau, žinai, taip sėdėjau, klausiaus. Ir mes pabaigėm gert kavą. Šitam tai neduosiu pizdai, o hipsteriukai tai lengvai duoti pizdai. Taip ir galvojau. Ir sen mes sėdim ir jie baigė pasirčiaut, pasiėmė kavą ir išėjo. Mes irgi pabaigėm pasirčiaut ir išėjom ir atėjom į terasą, sėdi vieną porelę, tie prie kitaip ir mes. Ir aš buvau nusižiūrėjęs jau juos. Jie ten, blėt, šnekėjo taip ir man galvo, a lenkai, a ukrainiečiai. Bet galvo, nu ukrainiečiai negali būti, žinai. Nu jie vis tiek, karas... Ukrainiečiai babkį neturi. Ne, turi babkį, bet, nu, žinai, galvo, gal ne. Lietuviai saukojo. Ir mes jėdėm kažką su gelminė, skrolinam, nešnekam ir giržiu tie, no, žinai, ukrainiečių kalba ir kažką apie rusų žūtis. Ten 26 tūkstančiai mėri, tai tesič, ten rūris, Ukraina, žinai. Ir tie taip stoji, sėdi prie... Ta prasme, rusai šalia sėdi. Rusai šalia, mes trys tautos. Ukraina, Rusija ir Lietuva. Giminingos. Ir tie taip sėdi. Ruskiai nešnekė. Sėdi. Ir taip, davai, idiom. Atstoja kavos, nebaigi gert, pysti išėjo. Ir aš taip supratau, ką ukrainiečiai. Ir žinai, taip juos sukau. Sakau, sorry, can I ask you a question? Yeah. Where are you from? Sakau, we are from Ukraine. And you? Ir tokia, žinai, pauzė. We are from Lithuania. Sakai, Lithuania ar Litva, sakai? Ne, sakau, Litva. Litva, no. Ir sen, man dabar nešiurpai perėjo. Tas bičiukas toks veidas nušvito, tos panos irgi. Sako, pala, aš varau greitį tūliką, parvarę, nu ir pradėjom šnekėti. O rusiškai šnekėti? Angliškai, aišku, kad angliškai. Aišku. Tai pradėjom šnekėti su jais, pradėjom bazarint ir jie papasakojo savo istoriją, kad jie yra porelė. Tas bičas išvarė gyventi į Berlyną ir tik išvarė gyventi į Berlyną, kitą dieną kars prasidėjo. Tai grįžo atgal į Varšuvą, nes jau į Berliną nebevarė, grįžo atgal į Varšuvą, dabar Varšuvai ten padėjo pabėgėliams ir dabar iškart po Azorų grįžo į Kijevą savanoriauti. Ta mergina iš Kijevo priemiesčio, jinai pabėgo karui tik tai prasidėjus su savo šeima, su dviem katinais, gyvena dabar Austrijoje ir jie tokius gerus darbus dirbantys žmonės, kadangi jie pora, susitiko vat Azoruose truputėlį praleis laiko. Ir likimo, o kaip jisai išvažiavo? Jau galima išvažiuoti? Jisai buvo Berlyne išvažiavęs. Supratau, nes paskui Varšuvą, aš paskui supratau. Ir jisai grįžo Varšuvai buvo, volontariavo ir tada išvarė pailsėti su savo Azoruose. Okay, jisai negrįžo į Ukrainą, jisai tik Lenkiją pabuvo ir tada išvarė į Portugaliją. Yeah. Jo, pabuvo į Portugaliją ir grįžęs iš karto į Varšuvą ir tada už dienos į Varšuvą. Tai čia tokia jų istorija, bet šiaip. Po to pašnekėjom, žinai, sako, kas yra, kodėl taip Lietuva palaiko Ukrainą? Nu, nesakom, mes esam buvę tokiai pačioj situacijai. Iš tų pačių kasekų lypę. Iš tų pačių kasekų lypę, tos pačias pas mus problemos buvo, su kuriuo mes kažkaip labai suprantam. Sako, tai perduok kiekvienam sutiktam lietuviui, kad kiekvienas Ukraino žmogus, kuris kariauja, kuris yra nukentėjęs nuo karo, kuriam rūpi laisvė, jie kiekvienas iš širdį nešioja labai labai didelę padėką kiekvienam Lietuvos žmogui, kuris prisideda ir kuris kalba apie karą ir sako, mes iš jūsų, sako, mes taip stipriai jaučiam, sako, mes viską žinom. Mes žinom, kaip jūsų miestuose vėliavos, mes žinom, ką jūs per teliką šnekat, ką jūsų garsų žmonės šneka. Monika Liu. Grybauskaitė, ką šneka, Nausėdas nežinoja. Jo. Su
sužinos. Sužinos dar, nausėdų priminus apie save. Ir perrinkti reikės. Brangus draugai, ne kartą mūsų partneris laidoje buvo, eskolas. Norėjai sakyti, skolininkas? Skolininkas nebuvo, patys nebuvo skolininkas. Ne, visada. Įmos tikrino, nes mes nusiunčiam, kas skolininkai per vieną parą, per vieną darbo dieną. Taip. Mum tik tai išsiaiškino, kas, kaip ką, duoda pateikė iš kart rezultatų, sako, išieškosim jum vat už tiek ir tiek, arba nemokamai. Mes galim kitus mūsų partnerius. Arba jeigu tingit laukti jo, bam, mes jums paskas sumokam. Per visą Lietuvoje yra išieškoja apie 3 milijonus skolų. Spėkit, ar milijardus. Milijonus. Spėkit, kokia dalis buvo mūsų skolų, kurią išieškoja. 2%. Čia realus skaičius, kad už 3 milijonus. Už 3 milijonus. Jo. Nice. Labai labai gerai pasidarbavo. Taip, procentai Lietuvos BVP. Matai, jie dirba ne tik tai Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje, tai gali išieškoti netgi ir išbankrutavusių darbdavių. Jo, bet ne pikno. Gerai, aš dabar išvažiavau pas Anglą tokį vieną, Maiką dirbti. Tas pasirašiau popierius, viską man tas ragai piso. Dabar ką man daryt, kokie mano žingsniai? Rašai eskolas.lt, užregistruoji viską, su tavim susisiekia teisininkai, pakonsultuoja ir ten sako. Kažką pasakau, ane jiem. Išaiškini sistemytę, karočioje viskas. Karočioje tai kažką dokumentus išsikeliu kažkokį. Popieriukus. O tai jie gali mano skolą, tarkim, ane, aš ten mažiau nupirkti. Gali, liokai. Liokai, ne. O nebus, kai po to, kur va, jie ten pasims mano babkis ir aš lygsiu va, va toks. Va, ne, sen. Da, didės. Ragų kontor. O ir ragų. Tai išieško ir iš fizinių asmenų, ir iš įmonių. Ai, tai gerai, nes tas man atrodo mažai. Aš dabar galvoju, ar ten įmonė buvo, ar ten jisai ant savis dirba, aš nebeatsimenu, bet karočia, ką man atrodo, jis vienas ir buvo tik tai. Bet reikia. Aš tai siūlau, Hebra, labai lengvai. Eskolas LT, užėkit, registruokitės, viską apžiūrėkit, nes registracijos skolos yra nemokama ir ten viskas ant tiek yra paprasta, kad jūs galėsit patys viską pasidaryti. Jo, bet pasakys taip, kad tas malonum. Senis, mūsų nuolaidėlė 20% iš karto. Aida, mes nuolaidą turim? Jep. Vėl tie patys nuolaidos kodas suteiks jums 20% nuolaidos skolos iš ieškojimui. Tai gerai, skolininkai jaučia dreba dabar. Dreba kingas visiems. Ja. Visi patys atiduos. Ką vis bandau pasakyti, kad lietuviai, jie, žinai, visada bando išnaudoti sistemą. Taip. Bus dabar tokių, kur girdi, aš sutartėlę sudariu, per šiam dienų turi išmokėti praėjo savaitę, dar aš nieko ne. Dar negaliu. Dar šiuma, tu mane pipis nori. Ne, jeigu ir terminai, reikia išlaukti tas terminus. Negalit, nėra skolai, jeigu dar terminus nepraėjo. Tu man vaikui pasaky, kad terminus valgyti. Tu jam pasakyk, kad yra terminai, blėt. Gerai, tu terminą duonas ištepsi, aš suprantu. Terminę tu kur. Man vaikas klausi, sako, ar aš sąsvinis, iš kur prieš. Aš galiu ledą nupirkti, blėt, aš žiūriu, tą vaiką man rankos dreba, blėt. Aš neturiu, kur valyti tokį šiai. Ir ką jam pasakyti, aš neturiu jam kasnikį ir siuką nupirkti. Nes kažkoks... Kažkoks. Terminus parašė. Man jisai sakė 7 dienas, aš atsidarau sutartį 60. Tai da gerai, blėt, kad iš garažo buvau tepalų nupilinti, tą pardavau, dar, blėt, kažką. Iš kiek dar ant savų bent išeisiu. Bet žodžiu, žinokit, termino iki šiandien. Aš važinėjai, žinai, va tai aš tu sąžinkį pasakysiu, 2 metus verslą turėjau, va tai benziną atmetus, aš kokį 20 litų minus. Eiktina. Auk. 20 litų. Jeigu tu nepizdini, tu nieko neturės. Nieko ir nebus. Aš nepražyviau, aš senis posakiu. Tai va, skolininkai. Ruoškitės. Eskolas ateina. Tai mes pašnekėjom toje terasėje ir išvarėm visi veikti savo dienos dalykų. Davai, sakom, varom pavakarieniauti vakare, žinai. Būtinai. Susitarė mūsų ten kažkur varyti miestą, bet gavosi. Tu tai dar įsitart, o tu nepaklausi, kaip jie jaučiasi, pavyzdžiui, kai tarp priešiškos šalies draugų. Ai, tai jo. Tai jisai, va, kai sėdėjom, žinai, kai tie išė, sako. Tu neįsivaizduoji, sako, aš sėdžiu, aš girdžiu, kaip jie šneka, sako, man pizda, man širdį pradėjo permušinėti, sako, man taip spaudimas sukilo, sako, aš nieko tiesiog negaliu. Įsivaizduokit, jie atvarė čia pailsėt, kokia tikimybė, kad Azorų saloj pasiėmės viešbutį tokį nepopuliarą. Kur šeši kambariai yra daugiau, rusų, ten bet jo, butykinis. Ir kaimynai. Na. Už sieną. Ten tokios terasos, bet sienos ilgos pastatytos, bet kaimynai kur varusai. Ir jiems taip išpuolė. Ta sako, žinai, Game of Thrones, kaip ten uždeginėdavo vandenį.
Žalioji ugnis. Pas juos baseinas, jo, ir sako. Ta prasme, to, per vakarienę tokius bairius. Mes tai negalim. Yeah. Nu, kaip aš norėčiau su kariniečiu pakčilinti. Senį mes su išnekėjom, sakau, kaip draugų turi, žinai. Tai apie tuos pačius giminaičius. Tenai, apie, pusiai? Jo, sako, tai tu įsivaizduok dabar. Mano draugiai buvo atsitikimas. Jinai, jo. Sako, mūsų mano draugė, jo šeimoj, mes pradėjom šnekėti apie tuos dalykus, kaip Lietuvoj vieni palaiko karą, kiti nesupranta, kas vyksta, propaganda tiki ir panašiai. Jis sako, įsivaizduok, mūsų šeimoj, mūsų mano draugė šeimoj, tėvas, jisai žiūrėdavo visą laiką vakarietišką TV, motina, kadangi iš rytų Ukrainos žiūrėdavo rusišką tik tai TV. Mhm. Ir jie namuose pastoviai pykdavosi dėl tiesos. Dėl tiesos. Ir kai subombardavo, sako, mus tą naktį, sako, ta motina iš vis nebesuprato, kur čia yra, kokioje realybėje begyvena. Nes jinai mato vieną dalyką, pisti ją bombarduoja. Ir jie sako, nieks jūsų nebombarduoja. Ir jinai nebesupranta. Čia, blėt, žūsta, čia kažkas mirė, čia į pastatą pašovė. Sako, pizda. Draugai, kurie buvo Rusijoje, sako, ukrainiečiai daugiausiai, bent jau jinai taip sakė, sako, nu nebėra lengva bendrauti. Jis nėra neįmanoma, nes jos draugas vienas rusas irgi parašė, sako, davai susirašom po karo, nes, nu, sako, man dabar sunku irgi, nu, būti tuom, nes Rusijoje gyvena ir informaciją rinktis, nes ir nelabai prieinama, jeigu nori gauti, juos tau reikia stengtis, siūstis VPN-us, ten dar kažką daryti. Tai nutrūko ryšiai. Draugų, kurie turėjo, irgi buvo prorusiški, baigęs visos draugystės ir sako, patikėkit manim, sako, čia yra visam gyvenimui baigta jokių daugiau broliškų tautų, jokių nieko, be šansų. Ta prasme, sako, tu sutinki žmogų, tau verda kraujas, tu tiesiog nori, nu, keršto instinktas tave veda. Sen man, blėt, nu, tai? Verda. Duris, rusiškus numeris, nieko blogo nenori padaryti, tapsi, nieko nenori blogo pasakyti, žinai, kad būna gal kažkokie žmonės aš ten iškučiavo, čia tiesiog irgi nuo ten, nuo to viso dalyko pabėgti. Na. Bet aš pamatau, man irgi, va, norisi, nu, nesakysiu, ką daryti, bet... Nes va čia stovė, va čia va, prie pat mūsų stovė, galėsim išėti parakinti, žinau, kur stovė mašinų rusiškis numeriais, rusiški numeriai ir kažką padarė. Daris, bet rusiškas vėliavas nebėra. Tušuant. Arba kažkas ne, jisai kažką padarė, kad nėra rusiškas vėliavas. Blėt. Nežinau dėl ko, bet nu, aš atpažįstu rusiškas. Nu tai va, tai žinai, tai kai tavo žmonės skerdžia, kai vyksta, kai yra teroristinė valstybė su visais piliečiais. 14.20 mūsų apkalbėtas kanalas paleido video, tipo, ką galvojat, kad Lietuva, tipo, nematei? Jo, jo. Tipo, ką galvojat, kad Lietuva pripažino Rusiją teroristinę valstybę? Ir visokių atsakymų buvo. Nu, galėsim pažiūrėti. Ir aš nežinau, čia listume Lietuvos, ane? Vienas toks du draugeliai, tipo vien, nu, čia, žinai, kiekviena valstybė, čia iš vis, blėč, Afrikos valstybė, koks skirtumas, čia šakalai pola liūta. Koks mums skirtumas, bežionė nusispjovė, koks mums skirtumas, ką čia reiškia, blė. Žinai, tak, ir aš žiūriu, ir žinai, kur aš gal... Sieni, o kad juos palaiko gal... Eritrėja, vienintelė Afrika, tik kaip palaiko. Bet žinai, kas, kaip tik yra zaibys, aš iš pradžių galvau, kad mane supykdys, aš tik pasileidau video, galvoju, mane supykdys, ne, kiekvieno jų nuo... Jo, man smagu žiūrėti, kaip jas trigerina, blė. Tu, blė, kas jie iš vis tokia yra Afrikos valstybė? Sieni, jūs Afrikos valstybė esat, blė. Su warlordu kiekvienu, blėt. Pas jūs warlordai 200 metų valdo, blėt, jūs šalina. Ir ekonomika toj bus kaip Afrikos, blėt. Jie visą koronato valstybę Afriką. Nu toks, žinai, kur buvo tokių, kur aišku sako, nu, manau, ne pirim. Tikrai ne. Sen, blėt, dabar stumt ant Lietuvos, šis Lietuva nauja Šveicarija. Pagal kainas, pagal viską. Blėt, tikrai, sen, tu turizmėlė čia pasikurs. Blėt, man Londone, sen, mes nuėjom paskutinį dieną saistą prieš skrydį, jau tipo, nuvarėm tokį restoranėlį, padrinką ir St. Paul's, tas visas kupolas matas katedras, tas, kur bišopas gyveno Londono.
Išgeriam kokteiliuką ir ten yra soliukai pasėdėti, tiesiog halevai gali pažiūrėti. Ta, nereik nieko pirkti. Nuėjom, atsisėdam, sėdim, žiūrim. Ir atsėda šalia mūsų šeima ir pradėjo rusiškai šnekėti. Nu ką, aistyt, visko. Ir baigis vakar. Aistu tarpiu, aistu pirmu, aš nebenoriu čia sėdėti. London gradai, ką? Jo, jo, skačiu nebenoriu. O demonstratyviai išėjo? Eidam. Ne, nu taip. Reikėjo kažkoks tek, tek. Ne, nu taip, ne, bet. Kaip Karen, ble. Jo. Žinai, nu toks, gerai, ble, gerai pasiėmėm. Aš taip pakalbėčiau. Bateliuką tą, kur galvo. Ai, ką ten sveišnekė. Tiesiog, nu, žinai, man palengvėtų. Na jo. Aš norėčiau, kad man palengvėtų. Šūdai išliet. Taip. Jo, taip. Atgal, atgal perlėt. Sulėt, tiesiog. O ir dar buvo faina gamta. Galia, ne, labai. Jo, toks, ančiartas, ančiartas. Kraterėse žerų visokių, ne? Taip. Ne, šiaip gražas luotas. Gamta tai buvo, nu, įspūdingi. O tu pirmą kartą haikinai apskritai, ne? Jo, mes varėm, bet haikinom kiekvieną dieną, blėt. Blėt zaibys haikinti yra, pasakyk. Čia gal labai. Tas amžius, blėma, kažkoks atėjo. Labai, bet ir pavargom. Nu. Ir buvo toksai vienas, kur kilom gal 3 kilos, visą laik taip stačiai, tokiais šudinais keliais, kur net vaizdo dar nėra, bet tiesiog kilom traktorių kažkiais keliais į kalną ir po to ten užlipė ir jau ten fainai labai. Ir va, kaip tu sakėjai, pirmą kartą pajutau, blėt, kad sportas atsipirko. Kur lipo, prakytis bėga, bet pažiūri pulselį, viskas vietoj. Toks, žinai, tipo į kalniuką sukūpšė. Ir blėt, nu taip, taip, achujenai. Keistas tonku, kad tai, tai tau vyko, man pirmą kartą gerimus atsipirko. A ne? Jo. Kur... čia buvo? Nu, vat papasakos. Karočia, nuvariau, realiai šitą kelionę buvo dėl stand-up'o nuvaryti, šiandien gilisą pažiūrėti. Tai užbėgs įvykiam už akių, pašau, parašiau jam į Instagramą, sakau, gerą šau, atskridau iš Lietuvos vien dėl tavo šau, atrašė šiandien gilis. Yo, thanks, bro. Ir vis. Dar rašiai kažką. O rašiai paskutį buvo. Rašiai, kaip su galvoji stand-up'in. O kaip ten, kodėl išėjai iš humoro klubą? Kas labiausiai patinka? Ne, parašiu, gal sakau, fatkelę galima, tipo, ar jau išvykai. Neatraš. Bet, žinai, jis užsėjom žmogų. Man tiek užteko, man užteko. Ne, galvoju, blėt. Mantelį, tu juk supranti jį. Aišku, blėt, sen, aš net pirmos neparašau. Nu, nes, žinai, ten... Aš net neperskaitau, blėt. Tai bent jau smagu, kad perskaitė. Engage'ina. Jo. Tu jis europietiškėsis, matai, su fanais bendraujas. Jis turi 2000 follower Instagram'e ir kiek. Jam gal lengviau biškai sutvarkyti, tai, žinai. Jo. Vargšus mani. Jo, bet keista, ne? Jis kuri 100 kart didesnė žvaigždė, bet, nu, žinai, medijai jam turbūt lengviau yra. No. Deal, nes jam mažiau nesvarbu karpo. Nes, pas jūs normali medija apskritai yra. Mano. Jo, jam nereikia pisti nereikia savo medijos kanalo daryti, savo laikraštį, savo laidų. Savo laidų, kad tu būtum performant. Taip, taip. Kad tave užskaitė. Nu gerai, jis, bet ar jis vest moka? Jo, bet ar jis vestu, spend. Bet jis ar anekdotą jo. Gerai papasakot. Bet rink, jis ne. Gerai stand-up'ina filmuose. Bet aš manau, jis rimtų. Bet ar šokt moka? Manau, kad rimtų. Bet ar šokti jisai moka. Ne, jis rimtų nemoka. Jo. Bet ar vat šokti, ar šokti jisai, o dainuot, ar nuo tramplino gerai nerdys. O su delfinais kaip jisai? O su žvaigždė moka dainuot? O su delfinais gali? Va tada jeigu, gali vat čia. Va čia va ir entertainer. A, nu šokti nuo tramplino ir snarglių nepasigat. Gali? Va taip tada. Sen pas jūs social media yra tiesiog linkai į šou, žinai. Taip, taip. Ir viskas. Ir plakatai. Blet, jo, nu, vėl, čia kita atskira tema. Žodžiu. BBC Radio. Jo, pradėkime. Gegužės 13 dienos, gegužės 13 penktadienis pilnatis buvo vienu geriausių dienų mano gyvenime. Prašau. Nes buvo viešbutis. Viešbutis, blet. Nes sutikom su Karosu, šito jaunuoju komiku Lietuvos. Jis dar lietuviškai kalba? Aš jį pakvečiau. Jo, gerai, gerai. Jo, blet, galūnė. Yeah, yeah. Nors jam čia antrą kalbą realiai, no. Bet prisimenu savo tėvukų kalbą, savo tą sodžiai, atvažiavim pas mačiutį. Mani kūgelį valgė ir brūlūką mano kūgelis, brūlūkas, man babytė. Mano močiutė, babytė, mano arkliūkė. Aš atsimenu, kai man babytė atnešdavo glasą ice water, cucumber water. Ir tokį darydavo tigrį lietuviškai už eurą ice cream. Jupi. Senti, išvažiavai prieš 2 mėnesius. Evaldi, blėt. Praeitą savaitę.
prieš dvi savaitės. Dar prieš dvi savaitės kėlėjai specialą savo į Contribui. Kas dabar yra? Lietuvišk, lietuvišk. A, nebipomenu nieko, žinok, tas laikas bėga. Čia žinok, Anglijoje dvi valandas atgal. Jo, dabar. Manchesterį ir iš vis kitas laiko juostai. Different. Žinok, viskas, mentality. Mentality pirmiausia labai different, žinai. Jo, kaip žmonės tiesiog, žinai, kur, pavyzdžiui, Londone žmonės... Šypsas. Jis šypsasi ir atrodo, jie nenatūraliai, bet iš tikrųjų, jie tokie žmonės. Kasoji, paprastas žmogus sako, hi, hello, how are you doing? Nenoriu čia grįžti Lietuvą daryti koncerts. Kaip aš net neįsivaizduoju, mes dabar darom amerikietišką akcentą, bet aš nežinau, kaip britiškas akcentas skamba lietuviškai, nesu gyvenime girdėjęs žmogaus šnekančio, brito šnekančio lietuviškai, neįsivaizduoju. Aš esu plungiai jis gyvena. A ne? Tai. Irgi jo. Platelės, tiksliau, ir žaidžia regbio komandų iš Plungė. O, nice. No, perspektyvų. Plungė, perspektyvų. Aš Plungė jaučiu po Šiauliu, yra antra vietoje. Plungė ir regbio komandai. Ne, jie turi labai gražią sodybą, ten tokia didelė, grįžo daryti verslą ir tokį britiškų šaknų. Žinai, britai su Žemaičia. Jė, jė, jė. Dėžkai, regbio. Aš matau, regbio. Regbės. Jis atvarėsi Žemaitėje, senį pies kriketo laukas, blėt, padarytas. Visi, blėt, Žemaičiai žaidžia kriketą, jau žiūri. Pesk. Kamandravo. Pesk su pagaliu. Tai karačia, susitikom skarosi, nes visą dieną turėjau laisvą iki šau. Turėjau varyti su Džėjim. Džėjis yra Aistės, labai geros draugės, britas vyras. Jo. Draugė lietuvė su britas. Man Džėjis, kaip profesorių teisės, rašė labai ilgą laiškelį. Ane? Nu, tipo. Nepasido. Don't worry, be happy. Jo, jo. Maladėts Džėjis. Labai maladėts. Dėl konteksto pasakys maladėts labai ir. Labai. Netgi kaip visi tai užsieniečiai britui maladėts. Visi tai jisai maladėts vien dėl, kad britas, bet dar kaip ir britui maladėts. Jo, jo. Tai visą dieną turėjau gal ką aš vien smukysis, parašiau karosą, kuvarim, žinai, taip. Nuvarėm į Japonus, pavalgėm rameno, įpisom sakės, kurią Japonijos ministras pirmininkas 2014 Obamai dovanojo. Nu, gerai. Žinom tai, nes meniu buvo. Tai tu vaišinai karosą. Aš tą dieną tritinau karosą, jo. Į meniu net buvo įrašytas šitas, blėt. Galvojam, nu viskas. Ten tokį bankutę, 3-5 svarai. Žinai, vis tiek nedaug, blė, vyną bonkę ten po 200 gali kainuoti. Taip. Sakė, blė, pizda, geriausia sakė kokį gyvenimą. Nu, karo, pavalgėm achujeną, nuvarėm British Museum. Pasižiūrėjom tų Egipto visokių, blėt. Karosas pasirodo irgi history. Fans. Nerdas, jo. Padiskutavom, nuvarėm dar, pavalgėm, pagėrėm, blėt. Nuvarėm tada į kažkokį bariuką, kur turėjo ten, blėt, 100 rūšio alaus. Balto, nei vieną, ne. Mm-hmm. Blėt, kas. Jo, vien lageriai ir vieną. Ir IPA. Jo, jo, jo. Pem Guinness rūšio. Jo, tai įpisam ten tris. Atvarė Džėjus, jo, su juo ten sukalėm, nuvarėm į pasirodymą, blėt, turėjo du apšildytojus ir išeino gilis o šau. Išėjo vienas apšildytojas, pašnekėjo 5 minutės, 20 minučių pertrauk. Supras, 5 minučių, visi su jais susėdo. Supras, mes sėdėjom, laukėm šau, kokį 20 minučių, išėjo openeris, 5 minutės, sako, dabar pertrauka. Vėl tada nori barą jie kaip daužyti. Tada einam alaus gert, na, išgėrėm du alaus per tą laiką. Nu, dabar jau eikit, mes jau po 5 alaus. Na, einam, blėt, aš jau, na, aš nieko nebesuprant. Dar tas kauseris buvo Liverpoolio akcentų vienas komikas. Nes apšildytai buvo vietiniai, žinai, nesivežė į savo. Silvelis kauserį, ta kalba šnek, nieko aš nesuprantu, blėt. Bet vis, žvengia, matau, jokingas, taip pat. Tad išėjo šein gilis. Pirmas 20 minučių buvo turbūt labiausiai kiek jokiausi gyvenime. Jis išnekėjo tiesiog apie savo ex. Jo dabartinės panos ex yra Navy Seal. Jis sako, žinai, aš visada mėgstum ten savo panos buvusi, bet sunku surasti, ką Navy Seal. Ir va tik tiek atsimenu. Iš 20 minučių tiek atsimenu. Žinai, kai stonku pas mus ateinu žmonės, sako, blėt, kiek prisižvengiu. Ir tinkart, koks geriau, kas labiausiai patinka. Nežinau. Blėt, neatsimenu. Žinok, tikrai neatsimenu nei vieną bairę. Kuo daugiau gerų bairę, tuo mažiau. Jo, jo, tai lygi tas pats. Nei vieną bairę aš neatsimenu, tik atsimenu, kad po to dar apie George Washingtono muziejį išnekėjo. Iš valandos tiek atsimenu. Tai ten įpisam tris ir dar grįžom, dar tris alaus įpisam. Tai aš 9 IPA įpisam, visi po 9. Atsikeliu kitą dieną, biškį va čia toks kausmelis, žinai.
dantis valaus, ruošiuosi, ką čia veikti, nes aistą atvažiuoju, žinai, Eurovizija bus, tipo, galvoju, ką nuveikti dieną. F, kur aš, blėt, visą dieną pravėmiau, karoči, visą naktį yra pravėmiau, net nemegojau. Tada Džiais rašo, blėt, visą naktį, sako, užmigau traukinį, važiavau už Londoną, nuvažiavau trikviečius taksą, belė kiek sumokėjau, kad grįžiau namo. Kas čia dabar? Vat sakau, čia išgersi litrą vandens praeis, sustutum. Ten tiesiai suvalysiu praeis. Jo, mėgas įkvėpsi. Jo. Užuolodė atsidarai. Ant sidrą į apačią. No. Nes baras buvo pačioj. Pirmam aukštį, blėt. Nuliniam aukštį. Čia yra, blėt, kai nuodų. Tu kiekvieną dieną biškį nuodų biški, paėmė. Ne, ne, mane dabar kobrai. Kaltų man, aš Nieko, nemanau, kad... Kobra pripištų. Tokį štadį. Jo. Jo. Išsitiauni pats savo. Tai, jo, kai vat sto, ir dar reikin, kad, sakiau, gegužės mėno bus, kai neger, ironiška, ne, nesimen, kad tie geriau, kurį mėnesį, bet tai būn, taip išpuol. Ypač tokia gražų mėnesį, jo. Pati gražiausia. Jo. Dabar grįžau, visi lietus praėjo, važiuoju su Vespa šiandien, viskas kvepia, blėt, kiekvieną žiedą užuodžiu, kad yra pizda. Pizda, sergi, what a time to be alive. Vaidžiau Bernardinų sodę tenisą, įsivaizduok, apsuptas gamtos, paukščiai, čiulba, blėt, Gedimino pilis, tai trijų kryžių kalnas. Nu, trijų aukštų baseinas, blėt. Kryžius. Trijų papo merga, blėt. Viskas. Partneris. Trijų kiaušai, blėt. Pasidarė vazektomijų, ar ne? Ne, trijų gydytojas atšūkėm. Jisai pats pasidarė. Paskambino. Toks sėdi, žinau. Sėdi, raukas. Blėt, žinai, ką aš pats nekis. Nakai man jam čia pysiu. Gal man pasidaryti. Blėt, iš tikrųjų dabar, kaip pasakėjai, aš specialiai, aš galvau, darysiu bendrą narkozę, bet dabar dėl kontento aš darysiu vietinę narkozę. Būk atsibūdis. Davai. Atsičiūkit. Davai. Ir dar noriu tą, einam į pauzę, ne, į pozitę. Gal pakalbėsim apie tą. Apie tenisą nepabaigai kažką, kad zaibys. Ne, šiaip apie... Kad gamta, taip pat. Apie Londoną, blėt... ne, aš apie Londoną nieko. Pašnekėsim, yra, panagrinėsim panevežį video, kur per faras šie jodukus panevežėtis ir blėt, kaip jėkinga. Tai aš tik apie Londoną pasakysiu, blėt, labai lengva lietuvių sutikti. Labai lengva. Kur sėdžiu iš visiškai gatvės susiparinęs, blėt, kviečiuosi Boltą, o ten Boltas atvirkščiai negu Lietuvoje jie priima ir pamato, kur tu važiuoji ir iškart gali atšaukti, jeigu nepatinka. Tai tu, ta prasme, tu gali 5 minutės pilną taksų, bet tipo, jeigu per mažiau negu 10 svarų, jie net nesiparina, žinai. Bandau įsikviesti, neina, sėdžiu susiparinęs, su ausinėm, žinai, klausumo zoną. Nemėja žmogaus aplink, eina, pana, tiesiog... Žinai, aš ausinėm, bet matau, labas. Londone. Jo, sakau, o, labas, jo, kaip reiks, geras podcastas, ne? Taip reiks sakyti. Good podcast. Tai, jo, gal po valandos, karočio, stovi prie Ted Baker'o, iš kur šitie gražus rūbai. Stovi prie Ted Baker'o, eini du bičiukai. Kadler, kad tu baigsi keliauti? Bet tokia zaibiš, man, nei vieno nesutikau tokia. Ir fainiausias, kurį sutikau, buvo, nuvarėm pavalgyti su aistai dišumą. Užsirašykit, labai gera vieta pavalgyti. Čeinas, indiškų... Dišovas pavadinės, bet skanu. Indiškų patiekalų, blėt, top 10 pavalgymų gyvenime. Hands down, tikrai, gal net top 5. Ta prasme, man apibraukė, ką reik pasimt, kur net lešį troškinių, blėt, davė, galvoja, nu lešį, oj, tu stebins lešį troškinių, blėt. Vis da, blėt, belekas, nemeluoj. Tai gal ir į Londoną ir pasirodymą net kokį? Darysim. Vasar, kaip tu gerai, kad užsiminėjai. Tai žodžiu, tiesiog šautautis Tomai, dišumo Šordičio menedžeriai, parekomendavo dalykų, ahujenai pavalgiam, paprašėm sąskaitos, atneš sąskaitas, nu, čia ne ta sąskaita, sorry. Išėjo grįžo su knygo ir su Romo bateliuku, čia jum nuo... Dišumo. Nuo dišumo, jo. Tai geras podcast irgi sakė, klauso, žiūri, tipo, geras. O knyga, sen tokio storumo receptų knyga indiškų patiekalų, būtent jų restoranų. Sirbų. Sen, bet sirbų yra labai daug. Ir visur dirba man, pavyzdžiui, galėsit paskolinti. Kai buvom į Westfieldą nuvarėm irgi, tai tik užėjame į Westfieldą, pirmą kostą, tai buvo užėjti kavos nusipirkti, sveiki, ko norėsit. Ne. Pizda, žiūriu vardą, žinai, Tomas, tipo, bičelis kažkoks tai. O mes
lietuvius sutikom vienus žmonės prieš paskutinę dieną vienam parke, prausdamės ten po tokių šiltųjų versmių, kažką prausėmės ir išlindo, o ten kažką pareplikavo, o jūs jau buvom. Ir jie sako, mes varys, šiandien turėjom varyt banginių pažiūrėti, bet atšaukė mūsų ekspediciją. Mm. Tai sako, perkelė į rytojų. Gelminė sako, mes į rytojų varom pažiūrėti, a ne, kur varot? Ne tau apysal. Ne tau apysal, bobų reikalas, kurvo. Ne, jūs, kurvo, kas tu, mentus esi? Kas tu? Ir nuvarėm ir sakom, mes irgi rytoj pusė 12, pusė pirmos plaukėm. Ir nuvarėm, ir su jais buvo, ir su jais irgi susidraugavom, haikinom, ten karoči šnekėjom, ir grįžom pas mus į viešbutį gerą kokteiliuką jie pas mums. O apie ukrainietį dar norėjau pasakyti, kad zaibys ukrainietis, ir sėdim vakarienę, geriam, ir jis vyną sako, pila man, sako, ne, sako, aš negeriu. Sako, dėl, nevartoju. Ir kažką mes pradėjom šnekėti. Yeah. Kažką gelminė, vat, vairuoja, teisės pasiėmė. Sako, tu nevairuoji? Sakau, ne. Ai, sako. Sako, tai tu pripisai ir praradai teisės. Sakau, jo. Sako, aš irgi. Geras, rimtai. Bet jisai, pohima, tai jisai... protingas žmogus, blėt, geria toliau, o tu... No. Sen pasi no. blėt. Im pavyzdį iš Ukrainos. Byla like Ukraina, visi sako. Tom reikia, kad vėl sukrėstų. Jam reikia blogos patirties, kad pradėtų gerti. Mes per daug blaivas. Mes kažką turim daryti, blėt. Tavai pasiemam jį. Reikia, kad kažkoks, blėt, kad ne kad mirtų kas, bet kad kad pavoktų. Žinai, kad būtų jo pavoktų, blėt. Ja. Reiks organizuoti. Neišmuštų. Kad apvoktų būtų ir tada jisai parašys man, sakys, Mantelį, nori gerti. Aš jau su dviem bogė Pasilik savo. Aš manau, pradėčiau gerti tik tuo atveju, jeigu gelminė susirastų kitą bachūrą. Ir... O, galim pasirūpinti. Blėt. Jo. Sen, be problemų. Dar lengviau negu būtų, blėt, apvokti. Ak, čia, blėt, susižadėjęs, ne, kaip čia, ne siena, blėt. Ne vagis. Jo, gerai, nachui. Einam, padarysim dar trukėlę. Kolegos, draugai, artimieji, šeimos nariai, žiūrovai. Pažiūrėjo truputėlį pizzo, galim dabar žiūrėti kiek, pagal pizzą kiek valandų, čia yra 9 valandas. čia 15 minučių valgėm šitą pizzą. Brooklyn Brothers pas mūsų svečiuose, žinoma, populiari žvaigždžių pamėgta pizza. Didmėščio pizza. Kiek valgė Thomas Hanksas, nu nepatvirtinta, bet... Toj pizzerijai filmą filmavo su Julia Roberts. jo, jinai taip prie Brooklyn'o brolio vieną prisiglaudė, pabučiavo į lūpus ir išėjo. Tada viskas prasidėjo. Jo, ja. Nuo to. Mes jau visų pizzų paragavom, tai galim tikrai atsispirti ir papasakoti. Kas nežino, Brooklyn'o Brothers pizzerija, man atrodo, pirmoji atsirado Ogmios miestelėje ir pirmą kartą buvo paragautina ir išskirtinį turi padą. Tikra bruklinietiška pizza su šiek tiek traškesniu, plonesniu, tvirtesniu padėliu negu neapolietiška. Ir tie, kas yra... Ir nepridegus kaip neapolietiška. Nepakantus glutenui, labai rekomenduojam šitą picitę jums. Kai tik atsidarė Brooklyn Brothers, aš atsimenu tą savaitę, gal kokius tris kartus variau, nes man tai patiko pirmą kartą, kai aš paragavau šitą būtent Brooklyn'o stiliaus picelę, padas. Apačioj, aš taip ir nežinau, čia manai, ne, tokia yra, kad ta piciukė tokia. Specialus miltai, jo specialus padas. Labai lengva transportuoti, labai fainai yra su šitom picom, kad jinai, kai atvažiuoja į namus, atvažiuoja dar šilta, pavalgai, bet galbūt didžiulio tokio kalno nesuvalgysi, ar ne, nes labai didelės picos. Tai tą patį gabaliuką paimi. Pašauni į orkaitę, jos orkaitėj pasišildo. Ir jie didžiuojas, kad keptuviai netgi gali pašildo. Nereikia orkaitės. Jo. Ir labai padomu. Gamtoj gali šildyti. Va, tiesiog, na, matai, spūnas, tačiai, va, stovi. Labai labai skani pica. Yra įvairiausiai, yra veganams, yra vegetarams, yra kas mėgsta aštriai, aštraus mėsą ėdžiams. Mano mėgstamiausia, iškart pasakysiu, esu jau sakęs hamburgerio pica. Wow. Plėšta jautina, agurkėliai, toks hamburgerio padažiukas. Jo, atrodo valgytum pizza burgerio skonio, kas yra mindfucks. Čia kaip jododis panevežėtiškai šnekant. vėl pritepinėjai. Man labai buvo skanita su plėšta kiauliena.
Teksaso. Lemo kokia gera. Su saldžiu barbekiu padaryku tokiu. Tai galima užsisakyti per populiariuosias visas maisto atvežimo programėlės arba tiesiog skambučiu ir atsimti vietoje patiems. Daugiau informacijos yra jų social medijoje arba brooklyn.lt/ Vėl tie patys. Ir restoranai yra tiek Vilniuje, tiek Kaune. Vilniuje Verkių gatvė 29, Eigulių gatvė 2, Pylimo gatvė 22D, V. Pociūno gatvė 8 ir Kaune yra Valančiaus gatvė 27. Mm. Galit per appsą užsisakyti vežą, galit paskambinti, pasakyti, aš pats privažiuosiu, pasiimt. Arba galit naiti restiką. Pasimt savo hebrą. Ir slaisiais galima, man atrodo, restorane tiesiog pasimt atėjus. Man atrodo. Nereikia visos picos pirkti. Nežinau, ar likę darau. Visiškai kaip New York. New York'o stilium. Jo. Tai ačiū labai. Galėtų Brooklyn Brothers dabar kiekvieną laidą būti, žinai, kur atvažiuoja, žinai, kad gausi Brooklyn'o picelis. Tai... Na, gali ne po keturis, po vieną. Ai, beje, žinot, ką dar žiūrėjau Munio challenge'ą, kuris 50 dienų valgė 50 picų. Ir Brooklyn Brothers yra top pizza, topiniam reitinge. A jis ir vertino tas pits? Jo, po to ir vertino. Ir jis neištarėjo per tas 50 dienų? Ne. Pamindamas visus... Mitus. Mitus. Tai ką čia ištarėsi, kai skanu? Svarbu džiaugsmą kelią, kai valgai. Jeigu tu ten, žinai, valgai ir tau neskanu, tada ištarėjai. O kai valgai ir linksmas esi... Visada, reikia su pizzam kaip ir su visais dalykais. Reikia žinot, kaip vartuot ir su kuo vartuot. Kada vartuot ir ar galima sėsti už vairo. Jo, ne vienam, su draugais. Čia toks dalykas... Nežinau, aš tokią pizzą ir vienas galėčiau įveikti. Aš irgi, laisvai. Tik ne šitą labai aštrį, nes labai aštrį. Žodžiu, jeigu šitos... netrolka jau... Prieš rakną. Bet kai man... Gerai, galim filmuoti. Tik vienas gabaliukas yra suvalgytas, tai kad kiti kol kas nedrįsta, bet aš tikiuosi tai paragausiu. Tai parsinešite už šitą namučią. Ką, paragausit nei vienas? Nu, pagarsinė. Aš, nu gerai, paragausiu. Nu, gerai, dar liko 2 valandas filmuoti. Po to, kai nefilmuos. Ne. Gerai, ačiū Brooklyn Brothers. Paragaukit, nenusivilsit. Privalgiam, biškį, energiją, va taip, o ne? O jis nesimokit mokyklui, kad reikia valgyti, kad būtų energija. Man kažkaip atvirkščiai visada pavalgai. Seni, paguliuką nori. Kaip tik ir tas, bėgioji kaip nedaėdis. Nėra to. Alkanas. Nėra. Nėra to, kaip pasakymą. Nėra. Artistas turi būti alkanas visada. Mm-hmm. Bet alkanas kaip... sėkmiai. Bet jisai turi... Alkanas. Artistas turi būti bombas. Ir sėkmiai būna, ir menui, ir maistas turi viską. Ir maistas alkanė, ne? Ja. Nežinau. Aš jeigu pavalgau pietis viskas, man darbo diena baigės. Man po vakarienės jau baigės. Aš Londone pasijaučiu kaip pensininkas, aš negaliu pratem dienos, negrįžęs į viešbutį ir nepamėgau 2 valandų. Jo, toks išvarai, gerai, čia 2 muziejai, ar ten nuvarysiu, tai tą square nuvarysiu. Ten jau antrą muziejį, ateini antrą muziejį, kiek migdomų, dumėlis suėmės. Dar čia ir kosmoso salė. Ne, dar į kosmoso. Kodėl nieks nesakė, kad čia yra kosmoso? Aš nepasiruošęs buvo. Varmi kosmoso nusnaps. Į kapsulę kažkokią. Tai buvo išsigelbėjimus man, ateini pas jūs ir kinus, Science Museum nuvariau, sakau, kinus ir į Max, jo. Rodysim, sakau, apie ką rodysim, apie gyvūnus. Super. Gerai, na. Atėjau 3D, aš sėdėjau. Pasnaudėjai? Jo. Rimtai? Seniai, o ten jėsų. Jo, sėdėjau, vaikai ten kažką pasakai. O mes esam... When in kino, the ancient time. Ar gali būti, kad kino teatras šitau yra prisiminimas nuo to karto, kai mes Londone, Paulis mums neleido miegoti, mes visą naktį, aišku, buvom nemiegoję, ten reikėjo pasirodyti, paruošti. Ten mūsų reikalus. Mūsų reikalus. Kodėl nemiegoja. Ne tavo reikalus. Ir neleido mums Paulis pasilikti mašinai, tai mes nuėjom nusipirkom Zoolander antrą į paskutinę eilę. Ir aš net į kėdę nesusėdau ant grindų tiesiog. Jie stonks ant grindų mėga. Aš dar taip įsitaisiu. Blesu, Zoolanderis pirmas, neblogus buvo gal. Jo, pamėgojom. Ir po valandos pasirodėm. Nu, ir puikiai. Eik, tu. Eik, tu senis. Nesulauk, kada vėl grįžim į Londoną vasarį. Seniukai, 25 metai, 23 metai buvo. Mes buvom tokie Balykovai ir Žukauskai. Tokie, kur laksto dabar snargliai. Aš jau senis, blėt. Senis, gyvenimo nematė senim. Bus kitais metais, sen 20 metų, kaip aš dirbu telkį.
Eina, nu. 20... Telikė? 2023 metais bus 20 metų, kaip aš dirbu. Nuo 2-3. Ai, tai tu dušą skaičiuoji. Nes tu buvai padaręs pertrauką. Nu gerai, dirbau tiesiog nemeterį, seniai. Tiesiog nemeterį. Yeah. Pradirbau 3 metus telikė, tada 10 metų mažiau radijoje ir tada vėl telikė. Dabar 6 metus. Kilin. Seni liumbai. Kaip šitaip nesusidomai. Tai bus 10 metų, kai Stonks nebedirba telikė. Kaip nebegeria Stonks. Kaip... nebegeria po metų greitai, žiūrėk, net nespės. Stonku, kaip manai dabar grįši į teliką, ar kaip vedėjas, ar kaip vėl šoks skandalist. Kaip šoks manim dalyvis. Kaip delfinas, blėt. Manau, jisai grįžk seniai kaip savininkas kažkodėl, tai taip teliko. Tai... Ja, Prodiusera. Prodiusera. Norėjai tai grįžti į teliką? Labai, labai. Laisvas nepriklausomas Stonkus vadins. Labai, labai, labai noriu grįžti į teliką. Svajonė? Mhm. Labai. Euroviziją pravest. Linksmasi žinias. Blet, Eurovizijas jau nebegausi man teliką. Ne, viskas, aš nieko nebegausiu. Aš galėčiau farų balsas dabar būt. Aš man visi keliai į televiziją ir užsidarė. Kodėl? Nu, pasižiūrėk, kas, aš, kas iš manęs gavo. Kas jis tau? Paprasti kas jis tau nildažyta? Paprasti žmogus manis nemėgsta. Aha. Nu, jau viskas. LRT žiūrovus negerbė. LRT negerbė, nes komedijantas, aš neturiu... Tai pas mane lygiai tas pats, bet aš va dirbu kažkodėl. Matai, tu turi... Ležuvti. Bet jis ležus. Pakabins, na. Matai, tu neišsiskyrus. Ai, pratau. Fatkitas, jo. Kiekvieną mėnesį. O čia laikina. Tai gali būti, aš į teliką galėčiau grįžti, manau, tokiu atveju, jeigu turėtume vaiką su gilminę. Ja, tada pradėt galbūt sekmadienio tėčio laidos kokios nors. Mm-hmm. Žinai, kur? Hei! Kur Baumilas brolis vesdavo man. Ir Stonks šeštą rytą. Nu, nebėra tas laidos. Stonks šeštą rytą atsikėlsiu pis proto grupį, tai filmavimą. Rytą su kdini. Visai. Rytą su kdini. Bet aš atėjau, aš nesuprantu, aš vedėjais, aš pirmas atėjau. Tai kur jūs visi operatoriai? Kada štatyvai bus sustatyti? Tai sakėm, devintą pradės. Ir toks, tai lavyti į tėvą, žinai, kakia makė tik vyriška, blėt. Jo, tėvų darželis. Vaikams laidų nebėra. Na, vaikai, dabar darysim iš plastilino. Ne, bet personažų gali būti, personažas gali. Personažų gali būti. Nu. Linksmasis tarakonas. Personažą. Aš linksmasis tarakonas. Dabar visas polisio vaikai. Blėt, kaip būtų jėkingai, darytum vaikam, ryte 8 ryto nufilmuoj vaikam ir pat ateini po 3 valandų čia, blėt, kur apie pizdų laižimą. Tas pat... Mama, čia ne tas, čia ne kakalas, makalas. Dėdė. Dėdė. Vaiduoklis, baibuoklis. Ne tas dėdė, kur snaigis rodė, taip kažkodėl apie gamintrį. Labai išsamėjai apie kakalus jis dabar ten pasakė. Kažkaip, mama. Jis ten pasakė. Jis sakė žodį, kokį pizdą. Mama, o ką reiškia baigt ant gelminės? Bet čia tokia gėlytė. Čia tokia gėlytė. Bitutė, kai skrenda. Bitutė ir padeda meduką. Baigia ant gelminės. Gerai, pažiūrėjom tą video. Kalbant apie teliką, perėjimus geras šią savaitę. Ar aną savaitę, aš nežinau, kada nufilmuota, bet išėjo kažkaip iš populiarėjo, man pradėjo žmonės siūsti linką, kaip panevežį, jadaodis panevežėtiškai. Ten, aš kaip pamačiau tą video, iš karto pagalvojau apie tave, galvojau, blema, kokia linksma jų buvo vaikystė. Jeigu visi panevežį, va tokie va žmonės, tai buvo, aš galvojau, blet, kaip žaidėjai tokie, visi prikolina, visi trysia kažkokia vienoje tokioje zonoje, blet. Pasta galvojau, ir biškį to momentu, ir buvo čia, žinai, kada čia buvo, ta pati diena, man atrodo, kai buvo Emilis pas mus. Mhm. Podcast. Mes Emilį pažiūrėjom, tipo, žinai, tu, blėt, galvoju, tas video išėjo, galvoju, blėt, gal zaibys visgi tas panevežys toks. Aš šiandien šį rytį parodžiau Aistį, biškį šitą video, ir Aistį žiūri, kokie jūs kurvoje King panevežėjai? Nu, kokie jūs esate labai, visi? Labai, jau kurvoje. Sako, jūs visi jie King. Labai, sako, sako, jums bairį nereik, jums nereik punchline. Sako, jūs išnekėti. Tiesiog iš visko stebėkitės, blėt. Jo. Tiesiog sakykit savo nuomonę. Blėt, nes ką turi sužiūrėjau, blėt, pizda. Valgau, aš taip žvengiau, tu nesizduoji, na. Valgau gyvenimo ramena. Blet, iš Londono įsisinčia. Seniai, čia mano gyvenimo ramenas. Blet, ir aš girdžiu tą panevežėtišką akcentą, matau, blet. Gyvenimo ramena. Matau jį, žinai. Visi panevežėčiai turi šansą tapt komikais. Visi turi. Bet mums kažkas yra, čia man gyvenimo kelionė, tau gyvenimo mais, viskas gyvenimo. Tau gyvenimo sporto stovykla buvo. Senimo, gyvenimo intervą. Gyvenimo intervą su Jeva. Patiko?
Man labai patiko. Tau labai patiko. Man labai patiko. Mane irgi labai patiko, kad žmogus pasakė, ką norėjo. Gal kai kuriem atėmė motivaciją, bet kitiem... Pasako, kas vaisingi, kas nevaisingi. Kažkam pridavė. Man tai labai. Kad kuo atveriau... Bert nustojo. Aš tik biškį sužinojo jo apie šitą intervą, kas per intervas ir galvoj... Yra, kad nepasiko. Aš saistė skirsias. Tik laiko klausimas, kada čia ir tik laiko klausimas, kada moteris paskambins Rolandai ir sakys, žinai ką, aš turiu ką papasakoti. Visgi aš tylėjau, bet aš turiu. Kas pasiūlymas dar galioja, aš ateinu. Bet aš noriu taip pasakyti, Rolka, jeigu tu pakviesi Aistę, papasakot apie mūsų santykius, tu būsi pauto, tu žinok, neišsaus nelyp. Pasakys taip, jeigu tu susiskirsi su Aistė, tai aš susiskirsiu su Jėvu. mes visi trys, žinai, kai Indijai ten įtraukia kokį vaiką į vandeniną ir jie daro gyvus tas linijas. Gyvas... Gyva grandinė. Gyva grandinė, jo, ir tada 20 žmonių įtraukia. Tai vat, mes, žinokit, kad mes trys vienoje iš knojų sėdėm. Aš daugiau gyvenime nebesiskirsiu. Taip. Aš dar turiu vieną. Jūs dar... Aš dar vieną žetoną turiu. Aš dar galiu išskirti vieną kartą. O aš? Tik tai vieną. O aš jau jackpotą laikiau. Gyvenimo jackpotą. Pagaliau tau pasisekė gyvenime, iš tikrųjų šumas. Visada gyvenime sekėsi. Man labai gyvenime sekėsi visada. Bet. O pagerėjo santykiai, kai nebegeri? Kam? Santykiai ar pagerėjo? O seks žymiai. Žymiai buvo, ne? Žymiai. Bet bijau, kad impotentas. O kas pablogėjo, kai nebegeri? Nieks. Santykiai su draugais? Nieks nepablogėjo. Ne, santykiai. Sunku patikėti man. Nes aš... Gerai, pasakyk man, ką tu darai, kad tau būtų zaibys. Jo. Kad man... Kaip tu pasikėlė Kaip tu šventi zaibys? Kaip tu šventi zaibys? Jo. Valgau. Cukrų. O žinai, kaip ir zaibys po porą salaus pavalgė. Kaip yra? Žinai, kaip zaibys yra tiesiog nevalgys pistalaus. Ant tušio skrandžio. Žino? Žino. Nežinai. Jūs kurva net nežino tokių dalykų, kokius aš žinau. Ką jūs kurva jūs gėrė nesat? Kurva nesat? Senis. Vystai jie man šią protą, blėt, atsisė. Jūs kurva baliavoja nesat, aš jums taip pasakysiu. Aš pripažinsiu. Jūs nes baliavoja, čia vienas, oi, blėt, alaus pagėrėm, kitą dieną tenisą žaidėm. Seni, kurva, aš tokių dalykų esu daręs, į ne po vienos dienos, į dar patą padaręs ir dar vietoj to darės. Nežinau. Stonkus yra tas, kur pirmas žmogus, kuri pirmas į Everestą įlips ir pirmas į giliausią. Ir Marijano. Ką pačią savaitę į Marijano įdubą nusileis. Jisai tas, kur Netflix'e rodys, žinai, kur tipo 5 didžiausias viršukalnės per 5 dienas didžiausių urvai per tą pačią savaitę. Jo, viršukalnės jau pradėjau galvoti iš tikrųjų apie viršukalnės visokias. Va, reikia nuvažiuoti žemuosius tuos Karpatus. Įlipt. Ai, jau tas darais. Jau Patagonijas. Jau gyvenime iššūkiai baigėsi. Žinai, kur jau? Gyvenime iššūkiai baigėsi. Kaip čia? Nusipirkau. Tuo sakinis nuo saulės su guma tokiu. Taip. Jau žinai, kur tuoj pradėsiu vaikščiot rudenį su vienais batais, tais haiko. Ir su šortais, ane. Su kelnė. Ir to tokio, žinai, kaip kareivių džemperiai būna iš to tokio, nu, tokie džemperiukai, nu, karininkai visi vaikšto. Jonas Oman, va, su tokiu visada. Tai va, tokį, tie vieni batai ir visą laiką, žinai, toks. Man tai, viskas man gerai, jeigu man reikia. Matau, nes Stonkus yra vis tiek stiliovas, tai jisai bus toks haikeris, bet stiliovas, tai kažkada aš matau, žinai, kaip tipo, kur dedasi kerzus haikinimo, tada baltas vilnonės kojinės, kurios išlenda iš kerzų, tada šortai ir tada čia jau vėl šiltai, šalikos kepūrė ir didelė kuprinė su lasda. Ne, aš man patinka rengtis labai daug sluoksnių, bet tai plonai ir kad būtų visas kūnas laisvas. Jo, ir toks pukš, takš, jo, toks, žinai, susiseka toks fully equipped visą laiką, toks čik, į kalniuką, haha, kažką pažiūri, pafilmai. Aš dar atsimu, kada mes Šveicarijai buvom, Antelį, prieš 4 metus, ne? Jo. Pasiėmėm, nuvarėm Šveicarijai ir, žinai, ten visi haikeriai, nu, tipo, visi su tais, kur lipa, blėt, laiptais, net ritmingai laiptais lipa, žinai, su lasdom tam haikinimo, visi tas salotinės, kad nepasimestų kalnuose. Labai ryškus visų rūbai. Su šiurietiškom lasdom ir su ryškiai. Jo, ten visi suvažiavė, šveicariai ten haikina, o mes ten bletalaus prispirkė iš parduotuvės, einam tripin. Kalną patikė. Einam tripin, pasiemėm ten, kad akis mirgėtų. Gal... Nesvarbu.
pasiėmėm, sėdim, žiūrim, sėdim chatą, žiūrim į kalnus, nes visas vaizdas buvo terasa į kalnus. Kalnas, ir žiūrim, ir vis trys sėdim, galvojam, kurą, ką iš čia haikina? Ir dabar va, 4 metai praėjo. Jau, aš vis dar sėdėsiu Šveicarijai, stonk, jau ir žiūrėsiu, kaip stonkus eina per kažkur, per kalbą. Su paraglaidu, atsimeni, San Pellegrino gazuotam baseinė. Čia. Žinai, kur sėdi, tipo, ir kartais visatą padaro taip, kad tavo, tu nesuprasim, ar čia realybė ar ne. Ir sėdi, ir kartais galvoji, blėt, čia iš tikro vyksta ar ne? Nes atrodo, kad nes negali tai būti. Ir tiesiog žiūrim, kaip vingsiuteriai karočio nuo kalno šokiniai. Pirmą kartą gyvenime mačiau vingsiuteris. Šveicarijai? Jo, jo, ir kur iš viršaus net, tipo, Red Bull'e, man atrodo. Toli, toli iš kalno. Helikopteris, tipo, filmuoja, žinai, ir tu žiūri, blėt, aš blaivus šitą matyčiau, man būtų įspūdinga, wow. Žinai, o dabar vis šitą ant raudonos žalės sėdžiu. Ir violetinė miškė, blėt. Ir dar kurovi. Pro chatą. Ant 300 praskirti. Red Bull'e reklamą. Žiūri draugelį ir jis tą patį mato. Žiūri draugelį su to pačiu kosiniu. Stonko atsisakys stonkus, karoči. Jo. Gerai, žaptai. Einam, pažiūrėsim panevežiečių video. Čia biškį supažinys istoriją. Vieną bičiuką pagavo, man atrodo, čia yra Babilono ar Rio aikšteliai, jisai aikšteliai piso tiesiog per bortą, sukalė mašiną, bet jis dar prieš tai buvo įkalis. Ta mašina, žodžiu, per 2 valandas padarė porą... Parvažiavo namo, vadinasi. Aksidente. Taigi, parvažiavo namo, vadinasi. Jau buvo, ne? Jo. Ir... Alfa Romeo, gera mašina. Labai. Jo, gerai, labai smagu, kad tai pasakai, paleisk video. Kapuksė. Alfa Romeo gyvenimo matė, jei prabiltų, turėtų ką papasakoti. Ir anas savo dabar eina. Ir garda visų tavo važinėlę, žinok, viskas, o pėdė. Žinai, kad tu ką tik klausiai, kas, kuom tu džiaugies gyvenimą, bėgeri, va, kuo mažai. Sen, va, aš buvau toks į kūrų. Gerai, nesvarbu. Kas, gerai, nesvarbu. Bet sen, kaip jie, blėsit. Tau pasirodymas už valandus, gerai. Gerai, pochui, man. Taigi, tai tu nukeisi ant scenos prieš žmonės toj. Tu eisi, nu jau. Ja, skirtas biškį alkoholį. Tai kaip tu jautiesi? Bet jisai dar biškį pozityvus. Aš nežinau, ar čia šitoj scenoj matės, bet jis sėdi dar toks nesparin. Jisai pripūtė 2.11, man atrodo. Sako, blės, aš girtus tai nesijaučiu. Sako, tai kiek tu pripūstum, jeigu girtus jūs 4-6. Jisai biškį nesparin sėdi. Jo, paleis, man atrodo, jis tikrai nesparin šitoj. Gerą mašiną, jis žino Alfa. Šiaip pastumė. Gerą mašiną, jis žino Alfa, nu. Gerai, nu. Ne tą draugelį. Situacijų vyrukai įvertina. Pastabdyk. Kur panevežėti? Gerai. Jo duk. Yra kosmos. Man... Panevežėčių. Tungi, mes turim panevežėčių šitą. Bet sen, žiūrėk, 2 balčiausi žmonės pasaulyje, blėt, slav. Žinai, tokie 2 maraziukai. Ir, Baltai, nu blėt, nežodžiu. Ir toks vienas karočio. Senai, čia tu... draugelį sakė, ne? Bronx. Kuris tau klausys, blėt? Aš jau sakiau. Aš supažinu, žiūrėk, jum kaip nepanevežėčiam gal nėra taip keista iš jėduką panevežėčiškai girdėti. Man čia yra kaip, blėt, žinai, yra video, kur glosto lapė ir žmogaus balsų žvenkia. Arba, žinai, kur... Tai aš, man arba, kur sakau... žinai, kur vyras, moteris balsų... Žinai, tokį aha, video, kur smegenis mano neaprepia, blėt. Jo, tu žiūri ir tu nesupranti. Man... Čia uždabinta, blėt. Aš tau jį nusinčiau ir čia, tai kažkas man tas nematė parašė, aš jiems sakiau, tu matėjai, tipo, kad jėdukas panevežė ir turi 2 baltus draugus, jis taip linksmai prikolina. Mano laikais jis nebūtų iki tokių metų da gyvenęs. ne. Ir čia yra sveikinti, blėt. Aš buvau dažytais plaukais, jau mane per kiekvieną, pavyzdžiui, gimtainį, blėt, norėdavo iškirs, blėt. Dabar gyvenam šaly mūsų, kur jodoodis gali, blėt, atvaryti
Būt... Kur policija yra? Pažvengti. Ir grupės ir išėjt, lyderis. Blėt, ir grupės lyderis, blėt. Čia yra ahujienai zaibys. Prasme, viskas, ką mes toliau pasakysim, turėkite omeny, kad mes džiaugiamės tokį situaciją. Gerai, gerai. Pažiūrim į biškį panežėčiškį. Ir prisidarė rimtų problemų. Pastabdyk. Aš nežinu. Pastabdyk, Davilė. Žiūrėk, dabar... Let's see. Kai tau 16, eini ir va tokį laiptinį pamatė, yeah. Ne? Na. Seni, apsišykis, būčiau karadžiai. To, na, žinai, kad prisipisi. Jo, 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 jo. Žinai, jos nukis užpisi mane. Nu, ta prasme, toks, kur... Blėd, nu, bais. Jo, va... Su tuo vienodu veidu tu visą laiką išsigazavai tokį. Jo, jo. Aš nesakyčiau, baisus, ne apie, prasme, apie tipažą. Ne gražus, o jo. Tau kaip šešiolikmečiui. Kaip vaikui. Jo, jo, jo. Šešiolikmečiui. Jo, jo, jo. Vienuolikmečiui, aš pamatyčiau toks šešiolikmečiui. Jis yra toks, kur probleminis veidus. Ir probleminis veidus. Žinai, kaip sako, turi gerus duomenis. Jo, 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 jo. Jisai problemam turi duomenis. Va tokie va bičiai laukdavo naujininkose, kai aš išeidavo iš mokyklos. Ir jis stovėdavo tiesiog, sakydavo, turi 2 centų, yeah. Neturiu, pašokinė. Jo, jo, jo. Sen, tiesiog, va toks. Bet, man patiko to tamsesnio to bičiuko. Jo, jo, jis per vidą. Rankytė, žinai. Aš smins pašnekėsiu, karočiu. Ką? Dabar gerai, karam, žiūrėk, dar... Pasikūrės, nedarau, pasikūrės. Va, ką? Klauskit. Klauskit, jo, ką, dėl yeah. ko. visas panetkės panevežėtiškas. No. Žiūrėk, tai Eurovizijai, sakė, atspėjai viską. Jo. Darom stafkį, žiūrėk, vis. Iš tų trijų. Kuris geriausiai šoka, spėk. Geriausiai šoka. Jo, jie visi vėl garantuoju, kad... Gerai, kur šitas... geriausia bybį turi, Davilė? Kaip tau, Davilė, moterį atrodo? Blėdžiu, tu vis tiek turi nestatydžių. Nes po kairį dar gali turėti. Aukštis ilgis gali turėti. Jo, jo, jo. Gerai, palei. Sako, atvažiuoju, žiūriu, va tai raižą pabiruoju. Va tai raižą, kūro, galvoju, nahui. Ir aš patoj susistuoju, sako, nevažinėkite. Man po. Be ma pok, ma pok. Jo, srodo. Ma pok, sako, garui. Kas ir? Žiūrėj, bet jis iš kai... Pala. Palei. Va, sak, biškai atsuk, Davilė, vieną, žiūrėk, kai jis nustemba, žiūrėk. Sen, sustabink, Davilė, blat, aš dar vis dar man smegenis. Virš dviejų. Kaip taip galim, aš galvau panevežėti ir tu turi, tavo tėvai turi būti, žinai, kur tu turi būti gimęs šitą. 10 kartų turi būti. Ne, pasirodo, tau tai reikia užaukti, sak, žinai, visą kalbą. Man jie vis trys. Jeigu arba jis mus žiūri. Aišku, kad žiūri. Perdokit didžiausius linkėjimus, jam parašykit, kad visa šita trijulė maladėts yra. Aš labai tikiuosi, kad jie ne... Aš netgi... Tai aš nežinau, kaip dabar vadina, mes Marozis jos vadina, bet aš manau, net Marozai dabar kitokie yra. Aš manau, jie, nu gerai, gal jie ten, žinai, nėra, blėt, 10 tūkininkai, bet aš nemanau, kad jie jau tas varkis daro ten dviračius, pizdinu kažkokį, žinai. Aš manau, jie kažką juda, bet kažką geresnį, kažką protingesnį, įdomesnį juda, žinai, negu kad mūsų laikais Marozai įdėdavo. Su kortelėm. Jo, vien taip palygink, mano laikais, blėt. Mano laikais, kai aš buvau jų metų, farai jau būdavo. Sustabdė iš mūsų kito namo, tipo, irgi ten porą maraziukų. Tu girdi, ką tu čia kūrą filmuoji, žinai. Kuo tu nakščiu sustabdėjai? Mes įtarėm, kad jis girtus. Ai, tu įtari, ne, kad aš girtus, ne, kūrą. Sen, nei vieno kažkokio žodžio, nei prieš operatorį, nei prieš policiją, atvarė kūrą, draugai, va, debilsai, jis sakau, nelakstyti, nakui, bum, va tai, va, atsiraižą, ble, puk, va tai, va, ble. Tai gerai, na, tu pats durnelis, tu pats durnelis sugalvo, ką tavo motina pagalvo, sen, ką tavo sesija pagalvo. Aš jau tau sakiau.
Net, ko tu nesakai, pasakyk, koks to vardas policininkų. Sen, žin, dabar žiūrėk, tu girts čia lakstai, tu trukdai policininkų pareigūnų laiką, kai jie galėtų tikrus nusikaltelį. Tu galvo galvo, bet. Galvo galvo. A tu pagalvoji, jeigu žmogų būtum užmūtų. Ačiū Dievui nieko. Tai ačiū Dievui nieko, nei gatvė tam, aš jau vaikai, durniautų. Kurva, dar pareisi da nuo mūsų gausi. Bet noriu dėti vieną. Duokit, girdi, duokit mum jį. Duokit, nieko nepasieks. Yeah. Per smurtą nieko nepasieks. Yeah, gerai, skirstis. Ir dvyliko. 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 Ne, ne, va. Va tai varatis, nakui, raižo, karočiu. Va tai varatis. Va tai, va. Bet, mahujeništi. Dežinau, man jie labai nuotika pakėlė. Bičiukai, gerai. Jo, jo. Gerą nori. Yeah. Ferrari, sen, Ferrari. Tai eišku, ne? Eišku, Ferrari. O tai čia dar nuostelį pridarė? Ferrari, cizą, blėdė. Aš norėdau irgi, kuo man reikia? Tai kaip graužtuką, žinai, obalio, kur jau sėklų slaugai, blėdė. Pažiūrėk, kiek jie, trūks, trūks. Žiūrėk, kuro, žiūrėk. Įva toj vietą ir brigavo. Seniai, jie kontentą kur, pastabdyk, biškai. Brigavo, jie vlogą filmuoja. Jo, dėl aš kažkaip vėl čia, kai tas karas buvo, žiūrėjau, kodėl rusai tokie, nu, kodėl rusai amerikonai tokie skyrės. Kodėl, pavyzdžiui, intervų sunku iš rusų paimti, nes net tas 14-2 įdeda ten, bandėm kalbinti 200 žmonių, iš jų 40 iš vis tik tai norėjo duoti interviu. Tai, tipo, vienas iš penkių, ne? Ir, tipo, rusai, ne, tarkim, nu ir čia mum gal labiau tinka irgi, mes per rusų labiau šiuo atveju, tipo, ai, čia duosi kažką, šnekėsi, gėdingai pasirodys kažką. Kodėl Amerikoje visi taip nori filmuoti? Nes Amerikoje visi, jeigu tave kažkas filmuoja, kažkur įdės, tau yra reklama uždyka. Tu gali savo Instagramą prapušinti, žinai, tipo, kur būtų te trukę, kad, tipo, davai following, kad kurva, Bernardus ten, panevežys, Bernardus dušimtai, garoč, jo, jo. Benny Real. Blackberries. Benny Blackberries. Jodo į vokytę. Jodo ir kidėjo, garoč, dušimtai, following. Ir saibi, aš sen, jeigu jie būtų savo Instagramą pasakę, aš juos jau following. Sen, jie būtų tarp mano šimto. Jie padarė daug kartų geresnį apžvalgą apie šitą mašiną, blėt, negu visi, kas daro dabar mašino apžvalgas. Ir manau, pastebėjo tą ir operatorius, kur policininkai yeah. pizdov laidai, visi yeah. darom kontekstą, filmuoti. Policininkai seniai nei vieno žodžio, nei vieno policininką neparodė. Ir reaction video. Yeah. Ir reaction video. Yeah. Tik tai... Yeah. Du vienuoli! Dylek! Davai. Dylek! Seniai, ir parodė juos, gerai, dabar einam mašiną žiūrėti. Mašino, bro! No. Wow. Yeah. Yeah. Seniai, pin my ride, pin my ride tokia. Jau tokia. Jau tokį ir tada verdiktus duos, pamatysiu pačioj pabaigoje. Išvada, išvada. Nu, nu, leidžim. Zapaskį šitą kiau. Zapaskį irgi kiau. Durt spuchu, vapšį garoti. Nu, aš jį bandžiau savo, aš jį bandžiau padėti, neklausę būt. Seniai, 50 centas, bet kaip laisvai prie kameros jaučias, merdai, vis. Seniai, tas visą... Buma, kėdų. Ferrari, batukai. Ferrari, jūdų. Seniai, už mane daugiau uždirbu, už mus. Na gerai, gūro, nedarykit gėdas man. Matų vairuotojai nustatytas tas pats vidutinis girtumas. Jo laukia baudžiamoji atsakomybė. Gerai, viskas, nu, aš darykiu. Gerą vakarą, ir į lietų daina. Jūs naid kaip jie atvažia. Pastabdyk, Davilė. Dabar parifinam, ką jie gali šnekėti daidami. Vėl tie patys. Mano pirms spėjim. Jei gerai, bernai, davai, zaibys pabuom. Blet, bet ir toj man fizikos kontrolinius, kurva, reikia mokyti tą mokytojų, kurva, Krušauskienę, blet, išpratėjus ir man reikia pasidaryti 10 000. Ja, tas eina vienas. Ne, manau, aš būčiau tas ferrarinis. Aš ferrarinis. Aš tas bichu, blet, jisai būtų tas ferrarinis. Aš tas kur, kurva, buštų. Jo, rolkų moralizuot. Jie, davai, varam, nepristarėm. Seniai, aš jiems sakiau, seniai. Aš jiems sakiau. Jį, lasai. Kėdus išėjus. Bliat, visi nebe kėdus. Buvo, man garočiu. Būrė, nežvengi. Gerai, gūro.
Jie davai paskutinę, seni, ble. Žinai, kur buvo... Na, štai nesamnės, dar. Seni, kur rūko cizas, kur rūko cizas, su užsimetimu. Na, šiandien viskas, ne, viskas gerai, varam garočiai pareigūnam, girdi pareigūnam, reikia dirbti savo darbą. Gerai, kad pareigūnai operatyviai sureagavo į šitą iškvietimą, žinai, kad nepridarė nesąmonių kažkokių. Ne, aš dabar deklaruosiu pajamas, aš tikrai 1,2% skirsiu pareigūnų. Jie girdė, o kaip mes grįžim namo, girdė? Zene, aš manau, žinau, jie eina prie to, katus tie, čia yra prie tavo namų. Ne, čia Babilonas. Jo, Rija. Antroje, jie nebent variantų su jimis statelė, gali būti. Eina arba jie kur nors molinės, arba kneutiškės gyvena. Ne, aš šildysiu monetinį, sen. Kapeikinę, sakai. Pažiūrėt, kapeikinę, darbiškį. Dar krūtinį. Sen, po tokio turinio, žinai, jie, mes... Eina malaus. Jie turi pasidalinti. Man kas nors, pavyzdžiui, vyksta, aš laukiu podcast'o, kol galėsiu papasakot. Jiem čia įvyko, sizdo jos farai nufilmavo. Ir draugelis 196 gali sėdi. Jie turi eit kažkam Mi papasakot. Ja. Durnus, varam senį admirolą. Varam į admirolą. Girdį kažkam papasakosim, gal duos dar haliavą įmerkti kokį daurus. Įdomu, kuom jie užsijam. Ja, ja. Bet jie be mašinas gal. Galėtų... Kažin, kiek metų jiems bukuriukam? 17? Parašykit kas nors laišką apie juos. 17? Ja. Jeigu pažįstat, ar draugai jūsų čia? Jeigu šitie bičiai mus žiūri, parašykit laišką. Jeigu jų pažįstami žiūri, parašykit laišką apie šitos bičiukus. Komentarasi, manau, daug kas parašykit. Ir jeigu jie nori daryti laidą, mūsų eterį podcastą, mes jos imam. Jo, jo. Tegu atsinčia demo. 10 podcastų. Apžvalga apie mašinas. 10 podcastų. Vis geriausia autolaida Lietuvoje. 5 štukas eurų gaus vyrai. Tris delfinai, ble. Ir, žinai kok, galim temą... Mašina užsiveda. Temą laiškam duodam. Ne, čia nesiveda. Ne, čia aš žvėjau. Duodam temą laiškam. Man labai įdomu. Jeigu jie parašo laišką. Ne, jeigu jie parašys, tai čia labai gerai būtų. Bet rašykit iš visos Lietuvos. Ypač, nors ir negali žiūrėti, bet manau žiūri, mūsų 17-mečių, 18-mečių, parašykit, kokie dabar Lietuvoje marozai yra ir ką jie daro. Jo. Žinai, mūsų laikais tai buvo monetų atkirtinėjim cigarečių ir telefonų. Dabar telefonai jau čia atkirtinėja, jo, cigarečių, bet kas dabar gali nuspirkti? Kokias dabar jų yra valkės, žinai? Kaip keičiasi maroziukai 11-okai, 12-okai? Man labai... Kur jie galbūt sužino. Jo. Nes ką jie veikia? Būtų kompiniai sėdim, taip pat. Jo, jo. Kur dabar? Įjungai eit, kur jo, gali sutikti, jo, jo. Ir ar vis dar... Ką sako dabar, nes anksčiau skydo, ar turi pakyti, ar kažką, kokie pick-up line'ai jau? Taip. Turi mobiliaką. Pas mus buvo pašokinėk, ne? Jo, jo, jo. Yra pašokinėk. Aš manau, per 20 metų pasikeitė, tikrai. Tas folkloras, ne, šitą, aš irgi manau. Norėtumėm, kad jūs to maroziukų folklorą biškį mum atsiustumėt, mum senėm, mes jau... Žodyną gal kažkokį, daiktukas privalomai yra. Aš tikiuosi, kad pasikėtų. Bet ši... nerašykit mums mūsų metų, rašykit jau... Dabartinį. Nuo 19 metų. Ne, mūsų metų galite rašyti, jeigu turit brolį, pavyzdžiui, arba sesę kažkokią marozą. Žinai, kaip būna? Būna, jo. Mažesnį, jaunesnį, ten tėvai turi kažkokių tai parkinius, ten marozinę truputį. Girit, bet Andrelčio kurva pirkyta, blėdžiai, nesąmonim, parodys savo. Jūs sakau, kurva. O tai kaip mes dabar grįžtum? Nes gali būti, kad jis vienintelis teisės turėjo iš tų keturių ir vienintelis mašiną turėjo. Aš ją dasokiau prieš pat, aš dasokiau jam. Aš jam sakiau, jo 2.11 senčia žiauri, jam baudžiakas. Jam baudžiakas. Eik, seni, jam baudžiakas. Eik tu nakui. Seni baudžiakas. Antras. Ne, seni baudžiakas nuo 2 tik tai. Kiek ten buvo? 1.96 man. Ne, 2.11. 1.96. Baudžiakas. Nuo pus... Žiūrėk, patikėk manim nuo pusantrą. Nuo pusantrą baudžiakas. Ne, man atrodo, seni nuo 2.5 tik baudžiakas prasidė. Jis sakė vidutinis. Tai pagal įdavimą dar. O tu supranti stonku, kad iš tavis vaikai ima pavyzdį? Supranti, kad jeigu ne, tu tarsi nebūtų pagavę, tai šito nebūtų. Supranti, dėl to aš ir nebegeriu. Noriu parodyti gerą pavyzdį savo vaikams ir pasimokyti pats iš savo klaidų. Kitiem parodyti. O jeigu, gerai, o jeigu būtumėm mes, tarkim, buvę su Stonkum, kai jį pagavo ir mes būtumėm dviesi atvarį, būtų kažkas panašaus, kaip tu galvoji. Stonks, gerai, pokumą. O mes ir mes sakėm. Mes jau sakėm. Jis sakėm Stonkui, kurva Stonkų neraižyti. Bet mes būtumėm irgi. Vėlėkėm.
Pas vidurį mišką. Tiesiog prieina vidurį mišką. Ir nainam į mišką. Gerai, suprantu, Suzuki. Gerai, gerai mašin Suzuki. Ne, maladies. Palaukit, dėdė policininkas. Pradėkite. Gerai, pokui man. Gerai, pokui man. Jūs žinot, kas jis? Labai. Bet žinai, tokie, kur ateinam iš miško, pabazarinus. Ir į mišką. Jo, surolka dvies spirač, nei bonkis. Ir žinai, būtų dar jeigu pasaulyje konkorį žineštume. Pro šalį einam pas kaimyną samagono gauti. Taigi ką tu čia galvoji, tik su gelminė, čia ir susidraugavot, tu dabar statu jūsų santykius, dabar į riziką kažkokią, žinai, vėlinės rytoj, ką tu galvoji, stungu? Su bonkis. Nei gerai, pohai. Gerai, pohai. Gerai, pohai. Tai sen, ką laikrašyti, tai gerai išsipradžiu. Tai gerai, stungui, laukiam tai viską, ročiai. Gerai, laukiam. A tu girdė, o tu pamentinis dar grįžiu. Kur, mažiau čia atsiek, blė. Mažiau čia cirkinkitės, na. Važiuojam, nevažiuojam. Važiuojam, galvok juos, na. Ah, blė, kai zaibi žmonės. Aš grįžu į Lietką. Žinai ką, aš nupirksim bilietus visą Lietkabelę sezono varžybų. Jeigu jie per Instagramą parašykit man, bet kuris iš tų keturių. Jo, kad nevažinėtumėt girti, eikite Lietkabelę varžybus. Aš jums nupirksiu tarp kitko, na, nunešim Žalgirį bilietus. Nunešim? Ir ryto po to nunešim, jeigu dar reikia tik išvyti. Gerai, nežinau. Šapeinu neš, nereikės niekam nešti. Vis žiūri bilietus. Lietkabelis čempionas. Aš tau, nes anonsus garsinu, tai dviem antrų. Šiandien garsinu anonsus, tai buvo. Šiauliai, ar vėl pasieks pergalio? Va taip galvoju. O Lietkabelis, kad supiso Žalgirį. Negarsinai? Ne dar neužgarsinai? Garsinu labai. Lietkabelį. Sen, kaip įdomu, neatsimen tokį LKL įdomaus dar gyvenime jau. Čia irgi. Ja. Gal nebent, kai ten ryts Žalgiris, kur ten, žinai, už rytą jeska, matsas, kai lošia. Jo, ne, 2009-2008, va, kai Žalgiris prapisinėjo tos finalus, tada buvo zaibė. Jaftokas lošia už rytą. Jaftokas Eitsonas. Jo, va, ten buvo įdomu. Ir dabar, va, vėl labai įdomu. Dabar du pusfinaliai tokie, kur nežinai, kaip baigs rimtai. Nežinai. Žalgiris, kad nepaneksi finalą, duodu 7%. Ne, nu vis tiek Žalgiris favoritai yra. Ne, kad Lietkabelis išeitų į finalą, jie turi nugalėti Kauną. Kaustos atkimstos saliai legendiniai. Tai tada grįžti sunku tą padaryti, sen, sunku labai žalgirį. Tada grįžti Panevežį. Nugalėti Panevežį. Panevežį. Ja. Bet žinai, jeigu Žalgiris Kaune laimi, grįžti 2-2. Ir tada lemia. Jau bet kas. Lemiamas. Orkė gali tokių prileisti. Orėlį. Karoči, čia ne ta laida, kada... Gerai. Vieni čia jau nervinas, kiti reikia svarto. Gerai, padarom pertraukėlį. Padarom tą pertrauką. Laiškus paskaitys. Ponios ir ponai, nerealus mūsų draugas yra zairo.com. Tai yra, taip galima sakyti, prietaisas, ne, įrankis. Įrankis. Sukurti jums pačią geriausią jūsų svetainę. Jūs visi sako, ką man svetainė? Yeah. Aš turiu Instagramą, taip. Facebooką. Norim puodus pardavinėti. Taip. Pardavinėkit. Dubenis. Bliūdus. Norit bliūdus pardavinėti. Norit savo maštą. Ką čia registruojatės kažkur? Savo pasidaryti. Jo. Tai žodžiu. Mes norim jūs padrasinti, pradėti kurti savo verslą ir tam, kad jūs turėtumėt savo verslą, viskas prasideda nuo internetinės svetainės. Taip. Verslas, kad ir koks tai bebūtų. Paslaugos, fotografija, rankdarbiai, kažką pardavinėt, save pardavinėt galų gale. Tiesiog internetinė parduotuvė. Bet ką. Taip. Ir tai padaryti yra labai labai lengva. Bet klausyk, aš tada tavęs iškart sakysiu. Žiūrėk, e-parduotuvė ir svetainė jau labai turbūt sudėtinga. Labai sudėtinga. Ir brangu. Jo, reikia samdyti programuotoją, agentūrą, grafikos dizainerį reikia pasimti, ne? Kad taip. Viskas būtų gražu ir efektyvų. Taip. Tai yra Zairo. Naini Zairo. Ne, tu turėjai sakyti, ne, tai yra mitas. Ne, gerai. tai yra mitas. Išsigalvoji, Rolandai. Tai yra mitas. Vienas iš penkių. Taip. Jų daug yra. Bet tai yra, žiūrėk, tai dėl ko yra mitas. Zairo iš tikrųjų yra labai paprasta naudotis. Mūsų merginos turi susikūrusios per savo Zairo, man atrodo, Aistė, ne? Zairo susikūrusios. Mes bandėm irgi Ukrainian School sukurt per Zairo, irgi labai paprasta. Tiesiog, ten
Nereikia jokių programuotojų, jokių niek. Ten yra kaip žaidimas, kaip malonus, fainas kaip laiko Simpsons praleidimas. Kaip Simpsons, kurtis žmogus. Taip, taip. Jeigu pačiam neišeina, yra labai daug šablonų, pagal kuriuos galite pasirinkti ir suprogramuoja bet, svetainį ir jums sukurti. Bet man atrodo, kad mano gera sugalvota idėja, nu neįmanoma su Zairo padaryti. Ne, ne, įmanoma. Čia yra mitas. Čia yra mitas. Ir jeigu tu galvoji, kad nesi gal meniškas ar šiaip įdomus žmogus ir nesukursi įdomios svetainės nebūtinai. Taip. Yra templeitų visokių, pagal kuriuos tu gali kurti, žinai. Bet palauk, bet jeigu aš turiu Instagramą ir Facebooką, tai ką man puslapį? Ne, čia yra mitas, tu neturi. Tavo šūdinas Facebook. Jeigu... Dabar, Rolandai, aš tave vat, apversiu klausimą. Kur tu eini ieškoti paslaugos arba prekės? Nu, į svetainę. Į kokį? Google, tada ieškau, ne? Taip. Nu, ar tu eini į Instagram ar į Facebook? Ne, ne. Jeigu kažkokia Instagram, aš tik tai mergų nuotraukas žiūrėjau. Nu, taip va, gražių vaizdų pasitraukas. Jeigu kažkokia mergau išsikėlus savo profilį 20 skirtingų pokščių, kėlus, man čia neįrodymus, kad jis gera floristė, įrodym. Jeigu aš nueinu, randu gėlės tau, a ne? Gėlėstau.pnv Parašau. nu. Ne, bet žinok, kad man atrodo, man puslapio dabar nereikia. Man atrodo, žinok, aš įsivažiuos viskas ir tada aš po pusės metų darysiu. Ne, ne. Tenki šūdą kainuoja, ten kapeikas kainuoja. Ne, ne, pradėkim nuo to, kad gal... Ar ne taip, ne taip pat. Ne taip pasakai. Tas mitas. Supranti, kai pradedi kažką daryti, nu, tai ne, po, neateina iš karto sėkmė. Tai reikia dabar pradėti ir po pusės metų, kai jau ateis sėkmė, jau ir bus ir puslapis. Ne, žiūrėk, pirmiausiai, labai paprastai yra susikurt, puslapis yra iš vis pats startavimo dalykas, jo. Kai tu pradedi verslą, bet kokį, sodybą turi, ne, kurie nori nuomoti. Čia kai sakė per McDonald's, tu puslapį, filmą tą, žiūrėt McDonald's, kuris pardavinėjo ledų aparatą, taip. Čia turbo aparatas, sako, kad pas man tai per dieną du ledus nuperka man ledų aparatas. Pas tai per dieną du nuperkai, nes neturi ledų aparatą. Tai va. Vat būtent. Sakyt, ai pas mane ten viskas keš, aš ten tik per mėnesį 100 užprekiauju, ką man svetainė. Tai tu suprekiauju 100, tik nes dėl neturi. Bet klausykit, jūs čia man viską tai fainai pasakot, bet aš žinokit, jaučiu, kad čia brangu jaučiu. Ei. Ne, ne, dabar šūdą kainuojate. Tikrai, labai mes Rolandai. Mes turim kodą. Gerai, kiek kainuoja? Nežinau. Su jūsų kodu kiek? 7-1 procentą nuolaidą gauni. Gerai, bet aš noriu dar kažko nemokamą. Ir 3 mėnesius gerai. Nemokamai. 3 mėnesius gausiu? Ja, ja. Su kokiu kodu? Vėl taip pat. Ai, o tai kiek per mėnesį kainuos? Nu kiek, pabandyk atspėti. Nu gal 4 eurai kiem vienas centas? Tai yra kavos spadukas. Tai yra Vilniai. Kavos dvigubas espresas. Spadukas be grietinėlės. Ja. Taip, ja. Gerai. Be pabarstukų. Be kepint slagų. Bet klausykit, aš nežinau, aš tikrai... Jeigu dar neįtikintum, aš jau nebeįtikinsim. Žinai, ką, eik nakui. Jeigu nepirk, arba pirkas... Kur žodam nuolaidą, aš galvom svetainį. Bet aš klausykit. Žinai, ką, eik. Bet aš galvoju, kad aš nesusitvarkysiu net ir su Zairu. Susitvarkysi su Zairu, tu bent jau... O tu bandėjai? Nebūk triokla, blėt. O tu bandėjai? Atsisės prie kompą, įsijung, pabandyk. Rolka, keis požiūrį, Rolka. Gerai, Rolka. Aš keisiu. Pakeis požiūrį. Tu gali. Aš keisiu požiūrį. Gerai. Viskas. Koks gerai. Kodas? Vėl tie patys. Kiek procentų? 7-1. Nu ir vis. Kiek nemokamai? 3 mėnesiai. Taip. Viskas. Ir daug ai, kitų gerų metų. Man nervus nelaikiu. Man visą nervų nelaikiu. Viskas. Gerai. Duok pasidarysiu aš tą puslapį. Atidaryk Zairą. Kai... Gerai. Koks kodas? Rakelis irgi buvo kurieris kažkada, va dabar žiūrėk. Koks žmonių aparatinis, visus podcast'us filmuoja. Tada, jeigu Rokelį nebūtų podcast'ų Lietuvoje. Yra podcast'ų Pablo Escobaras. Rokelis dar ir Barcelona'į lošė. Jis uždirba blėt, daugiau negu pats podcasteriai, nes jisai gali visus, jis gali filmuoti visus podcastus, žinai, o mes negalim visų nufilmuoti. Pas visus būtų. Mes padarom vieną, išsišnekam, nebėra ką šnekėti. Kur net nefilmuoti. Reiks savaitę lauk, kol vėl stajakas gali, žinai, pralauk, kol vėl gali pašnekėti, vėl prisikūpi temą. Jisai dar ir konsultuoja. Kiaušai pildo. Ten iš vis neištraukis du kartus daliai. Kuri tau smagiausia Rokelį podcastą filmuoti iš visų? Normalu ta. Jaučiu mergu, ne? Ne, mergų nepatinka filmuoti. O kuris smagiausia filmuoti? Šitą, sakai? Šitą. Nes valgyt dažnai būna. Jo, kaliavai visokių sušių, pizzų. Nu jo, šampūnai visokių. Man irgi šitas patikti. Pasėdi dar kažką, pažvengi. Man, aš suprantu jį. Mums kai suneka profesionalas. Su normaliais bachūrais tiesiog. Su normaliais bachūrais. Jo, jo. Jeigu, gerai, o Rakeli, jeigu reiktų varyti į kokią šalį kelionį mėnesį, su kurio podcast'u varytum?
Raketą. Gerai, tu svarstai rokelį. Ta prasė, su mumis tu jachtoj būtum, su jais ant takso mestumeisi. Tai va tok tik tai. Rokelis, aš taip. Gerai, Rokel, jeigu reikėtų rinktis su viena iš mūsų trijų, varyti į savaitę į kelionę, su kurio varytum? Geras, aš galvau. Nes negeri. Aš tai iš taip gal pedarastų kelionę. Dviejų pedarastų. Nuo badžiausią kelionę. Šikminį. Nuo badžiausią kelionę. Gerai, mes rolką. Varom į Londoną. Varom seniai. Net nekviesim. Utena. Pagertą. Davai su Davilė. Iki Utenos. Oi, kaip jis įžeidė, kaip rusai. Ne, aš neįsižeidėjau. Teroristinė valstybė, blėt. Tuori, į Turkiją. Koks man skirtums, ką Afrikos valstybė. Operatoris kažkoks. Aš tau parodysiu, kas yra tikra Turkija. Davilė, blėt, varam į Ankarą, į sostinę. Gal nesibūs Turkijos sostinė. Į Stambuliuką. Į tikrą. Šausim. Į tikrą tą Turkiją, tokią turkiško kebabą paragą. Nenorėsi grįžti čia. Tokį kebabą aš tau suviniosiu. Jeigu jie savaitę neišsiviniosiu. Po kurva grivėsis kažkokį. Po buvusi ugnyką. Oi, čia kažkada ugnykalins buvo. Gerai. Prieš 15 milijonų metų. Buvo. Ir ką? Mes Turkijai. Mes Turkijai. Va tai, va, šampanai Austrijas, blėt. Nėra Austrija Turkijai. Nieko. Krevėjai. Irgi nėra. Va tai, va, sėdim, Kalieniukas eina tušės. Klausyk, tu varai į Turkiją, ne? Varau. Sutiksi ten tikrai. Kitų podcast, blėt. Kitų, ne su šiuo tavai. Su geresniu. Su geresniu. Savaitį stripu jo varysim. Parifint, savaitį. Savaitį. Va, grinai. Su kuo būsi kambarioks? Su pataraku? De, vienas. Vienas kambarį. Pasimsi vienas. Jie keturiesi vienas. Ta pati kainuoj. Su tom snarai. Jie keturiesi tu vienas. Girdi. Mes gal galim pasismantai ateit pabūti kambarį. Pažiūrės, yra kondicionierius. Ne, aš visą duris tiesiog pardarys su triusiu. Kas ir varam pusryčių varam. O Emilis nevaro? Atneškit man. Varo, varo. Ne, varo. Emilis, Antans. Tas iš far. Evil. Tas iš far, viens far. Na, dabar visi norės. Kuris, žinai ką, kuris pirmas iš tų trijų parašys, tas varas man turi kės su manikam. Dengi? Sent, biškis, tu apasiskaičiuok, ar tu tikrai čia apsimok labai jau taip. Ar su aiktu varyt, ar su marozu išpainiojus. Ne, tai iš... Tas dar bent nupysins, ką nors. Dar parsivešiu. Ne, su tuo prie ruselių, kai būtų drąsiau eit. Ne, galėtum siūlyti. Su kapišon plus 3-2. No. Šona. Rausijas ant kono. Nu, aš su, nežinau, aš norėčiau su rusu pašnekėti vien. Atsisėsti. Ne, kaip tu kokį kalbą šnekėsi? Sienas. Tik tai. Anglų, didingąją. Nemokai anglų šnekėti. Išmoks, blėt. Išmoksiu šį. Kaip, žinai, aš įsivaizduoju tavo pokalbį, kai Bold and Bankrupt, kur tame Trans-Sibiro ekspresė. Jo, jo, jo. Kuris jie, Rasija! Oh. Rasija, ups! Rasija! Aš telefoną pasiems tiesiog. Man dėktinė pilo. Ir apsauginis išvedo po to jau, blei. Du žodžiai. Raša! Ai! Ir aš sėlėjau. Va tak. Ne, būtų labai... Ir lietuvių, kurie taip šneka. Žinai kas, tu negali ginčą laimėti, ta prasme, tu gali angliškai jam kažką sakyti. Lietuvių, kurie lietuviškai taip kalba. Žinai kas, tu angliškai jam tarkim kažką sakai, jis tau pradės rusiškai rėkti ir tu saks, aš nesuprant rusiškai. Tu nesijausi moralinis laimėtojas sėkioj stacijai, kai ant žmogus reikia kitą kalbą, tu kaip drėlis tovi. Aš nesuprantu, ką tu sakai. Nesiskaito, nes aš tai... Nieko negirdžiu per radiją. Be. Tai šnekėk angliškai. Gerai. O pirk drambliuką. Su rusu tik rusiškai reikia. Gerai. O tu pirk drambliuką. Pirk drambliuką. Gerai. Tu, Peter. Tu, Peter. Tu. Sam. Tu. Ir jis viską sako. Užikybėra. Tu. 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 Kas ant kitų sako, ant savęs pasisako. Tu, blėt. Tu. Ani, huliganai. Ani, pina. Ani, jūsų požnikį. Ach, painiai jaučiu. Ne, aš nekės, tu su rusu nors vienu bazarinai. Davilyt. Papasakok. Sakė, Davilė rodė kažką. Tu buvai per 9 maja. Jo.
Tai buvo, ten vienas skambino, sveikino draugus, ten su pergalės diena, kitas ten pasileido savo pergalės dainas pats, ten krapų prisidėjo vodkos, valgė tos krapus, gėrė vodką. Ką prisidėjo? Kas jiems yra, nachu? Kas jiems, blok, yra? Tipo gurkų krapų? Ne, tik krapų. Krapų pasidėjo? Zakuskė. Užsitėse baltą staltysą, atsisėdo su žmona. Pats užsitėse baltą savo staltysą? Nu, aš nežinau. Tipo bendram restorane? Jo, jo, jo. Bendram. Krapų prisidėjo krapų tiesiog? Nu, tokias lėkštės pilnas krapų, tiesiog. Žalumynų, rusai mėgsta. Nu, krapų. Bet krapų, grįvau. O tai jis tipo pizdavo stopkę ir krapų? Ne, kažkokį vyną kažką. Žipsnelį. Ir su to kepuriais, ne, kareiviškai? Su to kepuriais, su jostele, su dainomis, su viskuo, tai mes ten, nu, taip... Kavabanga jam nedarai. Tiesiog padarai šitą. Nu, mes juokiamės, žiūrėjau, jie jau žiūri spyko, nu, aš taip parodžiau, taip, tai pasikvietė, jie padavėjo, pradėjo skūstis, ten verkti. Tai padavėjo gražiai prie mūsų paprašyti, pagal galim mes... Nu, taip, išlo, tai, o jūs ne. Ką, gerai, ką jūs sakėte, pasakė, gerai, mes taip, tėliau žvengsim iš jo. Čia cirkas yra, tai noriu, žvengiu iš cirko. Eta cirk. Nu, eta cirk. Eta cirk. Eta klaus, eta plet. Ja, hi-hi-hi. Eta cirk. Opa. Jo, tai jie, mes paprašėm, kad išjungtų muziką, jie išjungė muziką ir, nu, sakau, aš tai padavaujus, kad duok durnių kelią. Nu, jis kitą dieną pamatė mane, jau praėjo parą, aš jau pamiršau jį, jisai mane pamatė, nešė į raną, nukrito, išbarstė, nuėjo savo žmonai skūstis, kad ta su, kad ten vėl mane ten užgavo, pastūmė. Ten. Tai jis ten visą savaitę jau šiam sugadinau atostogas. Bet kas yra? Labai gerai. Ne, labai gerai padarėjai, labai gerai padarėjai. Suaugęs, aš mačiau, kaip tas senis atrodo, senis, blėt. Dovilė, kiek, kiam 2 kg sveri, pastumė jį, blėt, nugriovė, sumušė, blėt. Žmonai skundžiasi. Žinai, kur vaikski. Su tokia purėlė savo spalinuko. Šita, blėt, kur, žinai, kur iš popieriaus tą laivelį. Gelbėtojai jo aplinkui eina, klyjuoja. Geras sutapimus, ane, kad spalinukai ir spalinukės šiknoji gyvena visi, blėt. O tai žinai, kad jie pionieris nori gražinti spalinį. O žinai, kad jie nori Sovietų Sąjungos vėliavą gražinti, kaip pergalės. Kaip. Jo, jo. Tegul, blėt. Tegul viską gražina. Krapų, kūrą. Tegul gražina trėmimus. Bet, blėt, o turkai ir profesorius, leidžia. Netipo jiems, sėdėkit iš čia bendroje vietoje. Labai, labai tolerantiškai ir labai erzino, nes ir mums visada privėt, spasyba, angliškai bandom kalbėti, vis tiek rusiškai kalba su mumis. Tai čia gal nuo vietos. Gerai, aš dabar iš principo į Turkiją važiuosiu. Dabar nes, aš mato, kad rytų europiečiai ten Latvija, Estija, Lietuva, visais su Lenkais. Nes pas mus, aš pasakysiu taip, nes mūsų Turkijos poilsiautojai, jie tik tai rusiškai ir šnek. Žiūrėk, aš į kokį viešbutį nuvažiuosiu. Galit važiuoti ten po manis visi drąsiai, niekas jums rusiškai nešnekės. Jo. Čia bus mano 5 dienų tikslas tam viešbutį. Jau matau, jokių kur rusiškai. Mandelio pripis pirmą dieną. Aš, kontentą darysiu. Aš niekur neįsiu. O kontentą darysiu? Žinė, jeigu tu nors kartą tai padarai, aš tau štuką eurų, blėt. Kurva, mėsmalė, blėt, būsų kalneris, mėsmalė. Blėt, seri. Čiop, čiop. Vat net per tiek netikiu, blėt. Vat net per tiek netikiu, nežinėm tavo žodžius. Kai tai pradedi man ten daryti, aš net nematau, aš tik tavo galvą pamatau, nes tokiu greičiu. Atrodo aplinks. Jo, atrodo aplinks. O kontentą darysi? Ten kokį jo, aš su ruskiais darysiu kontentą. Vakarais darysiu, geriausia vyro linkimą. Kaip būtų sėkingai, jeigu ruskiai įsimylėčiau kokį žinį, kur grįžt, sakysiu, blėt, klydau dėl tautos. Ole, ruskės, va, yra nuostabiausias čia, Ole. Kapams. Ne, tai Aistė jau būtų skambutis padarytas, kad kai grįžt, kad jau būtų lakaminas. Ne, Aistė, pasiliktum kapams prižiūrėti. Lietuvis geriausiai kaps prižiūrė. Gerai, viską. Geriausias meilaužės yra. O su žydėm reikia vaikus daryti. Žydėm reikia vaikus daryti, blėt. Ne, šiek kitaip su tom. Su tom bobom, blėt. Gerai. Laišką, kurį aš beje esu perskaitis jau, nes pamačiau pavadinimą, man eina visi laiškai į bendrą dėžutę kažkaip ir šitas įkrito ir pamatęs, nu negalėjau neperskaityti. Bet dabar skaitau jums, pažiūrėsiu. Visai Lietuvai. Visai Lietuvai. Dragiai druzie, labas man tai ir Rolandai. O tai kaip tas laiškas vadinasi? A, vat? Nesakysiu. Masturbacijai. Operacijai masturbacijai. Operacija į... Нет, операция.
Puslį arachis. Puslį arachis, tai panetka. Puslį arachis, tai panetka. Parištinis iškom. Arachis, tai arachis. Žemės riešutų. Arachis. Po žemės riešutų panetkis. Pakitaitskį arachis. O politovskį celką. Gerai, labas man tai ir Rolandai, ir Dovilė, ir Rokelį. Superinis podcastas dar ne vienas nepraleistas. Gaila, kad jūsų panas man per nuobodžios. Per daug plepalų. O dabar prie esmės. Per daug plepalų, pas jūsų nėra. O dabar... Vien veiksmas. O dabar prie esmės, šipsinėlė. Masturbuojasi tam, kad savo bičio neužkniščiau. Jis dažnai pavargęs, o man reikia... Kaip nuresetinimo, nes kitaip stagelis čiuožia, ar per daug kinta nuotaik. Užtvirtinimo. Ja, ja, prisikup, krauja, viską, blėt, spaudimus kyla. Taip. Tiesiog... Jis šachtą daro. Kontekstas, kas sano podcast'o nežiūrėt, mes prašėm, kad su... mes šnekėjom, kodėl bičiai masturbuojas ir prašėm panuoti su, kodėl jos masturbuojas. Tai jinai rašo, kodėl jinai masturbuojas. Ai, čia su vaikais, ta, kur darėt podcast'o. Jo, jo. Su darželinukais. Su berniukais. Prieš mokykliniais. Masturbacijos yra kelios frazės. Pirmoji, fazės. Pirmoji, tam, kad atsipalaiduočiau ir greičiau užmygčiau. Pritariu. A ne? Yeah. Bet tai, kad greičiau užmygtum, turi riešutą vis tiek išspausti, ne? Nu, taip, taip, taip. Nes negali pasimasturbuoti be riešuto, tai tada neužmygsi. Nu, tu masturbuojas be riešuto. Ne, ne, ne. Nu, tai nieks nesimasturbuoja be riešuto. Moteris ir nesimasturbuoja. Be tai moteris labai gerai moka savo riešutą padaryti, yeah. Jos vienintelis. Kiek vidutiniškai nuo pradžio, nuo 0 iki 100 moterį, kiek reik laiko? Greitai. Davilė. 50 minučių. Priklauso, bet jeigu labai labai nori. Kas yra greitai? Jeigu labai nori. Dvi minutės. Dvi minutės, jo. Dvi minutės. Dvi minutės. Labai neblogai. Dvi minutės? Labai neblogai. Nu. Labai neblogai. Dvi minutės. O kiek laiko praeina, kol gali pradėti antrą rieštą lūptą? Antrą kiaušį. Dvi minutės. Antrą gaidelis, antrą vištelį. Koks ir pas moteris resetimo laikas, ar ne? Priklauso nuo moteris, bet ką žinau, ir minutė. O ką tu sakyti? A ne? Minutė? Nes... Tai per 5 minutės gali riešti su šlukšte. Wow. Bet čia nuo amžiaus priklauso, kuo daugiau tuo... Kuo senesnė, tuo daugiau. Tuo daugiau riešutų gali, blė. Tuo greičiau riešti smogti. Kur, kai 5 metų gali 4 riešutų. O tipo, su amžiu moteris praranda savo... Atsistatymas lėtesnis. Viską praranda. Norą lytiškai santykiauti? Ne, ne, ne. Atsistatymas. Atsistatymas. Jo, recovery time didesnis. Bet... Pala, kaip čia? Ar jums išsiskiria, kas medžiagos tik tai cheminės smegenys išsiskiria? Toks moksliškai. Hormonai, ne? Visokie ten malonumai. Mokslinė pusė. Bet ten kažkokio, nes pavyzdžiui, vyram, kad nusiresetint, kad ten neprisigamint, nes negalim, nes labai labai daug kūno resursų išnaudoja sėklą. Nu, nes ten daug kalorijų, daug baltymų, daug gyvybės, daug vitaminų, visko ten yra, ten blėt gyvybė. Ai, nu okei, tai va taip yra, kad tarkim, būna labai jautru po to, tai vyrams lygiai taip pat. Moteriai tiesiog jautru. Va. Įsijungia apsauginė sistemėlė. Su miltus pamoliuok ir gali kėpti. Bet juk moteris, kai baigia, nereik sustabdyti. Dyti sekso, gali toliau daužyti. Bet tai taip pat, nu, nėra malonu jau tada, tu jau tada taip iš pareigos dar. Toks, jau, gerai, žinai, o, 3-5 metų smagu išmoksti. Jo, gerai, šio. Nu, tau gerai. Tirpimą į akrasavicą. Pauzas, blėt. Žiūrėk, bet tau dar... Jis daro pauzas. Tu darai pauzę, kai moteris baigi. Nesigilinu. Eina trukyt, blėt. Ne, baigi ir gerai. Baigiasi, kai aš baigiu. Dabar... Jo, kai rol kriešti. Aš tada pabaiga. Nu, juk taip, ir. Jug. Jug, taip ir jie, na. Tu ne, Motis. Tipo gelminę baigė ir tu tipo, gerai, dabar 2 minutės nieko. Nu, ne, ne, ne. Nu, tai ne, va, ne. Tai ką aš ir sakau. Bet reikia gal taip sudėti. Ne, nu, tai reikia, seks. Ten gali, nu, seniai. Tai aš nieko žiek. Nepadarys, kad su mani moteris, kas 2 minutės baigė. Dabar žiek, jug, tu važiuoji. Jug, aš nieko nepadarys. Važiuoji tiesiai su 5 bėgiu ir žiūri nuokalnę. Pa, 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 pa. Oba, ir posūkis su nuokalnę. Antrą bėgį numetį su stabdžiuku. Jo, jo, jo. Pradėjai. Žinai, apie ką aš vačinėkėjo, mes čia biškį prasilenkiam. Galima, bet kaip moteriam lygiai taip pat kaip ir vyram. Jeigu, pavyzdžiui, daro BJ, ane, ir tu baigi, ir tau vis dar ten kažką daro, nu, blėd, jau nedirba. Jo, jo, jo. Nu, tai bet apie tą, Dovilį, žinai. Taip, taip. Kad per daug jautrų.
Bet tai čia ne vaginalinis tas irzlumas, čia kliterinis irzlumas. Jo. O yra vaginalinis irzlumas. Jeigu baigi su vagina, gali toliau mylėtis, ar irgi reikia pertraukos? Nu jo. Reikia nervų sistemą perkrauta, ne? Ne. Biškį. Man atrodo, kad kai baigis, tai sakė, nori... Nu jau užpareikau. Nori kitą. Nori kitą partiją. Jo. Ar kitą žaidį. Kitas. Aš taip galiu pasakyti, tam yra sprendimas. Koks tai? Bidžiai. Bidžiai. Save yourself, do the bidžiai. Viskas. Jo, tada... Ir bidžiai, ir bidžiai. Ja, gerai, gerai. Grįžtant per laišką, Kainton sakė, pirma fazė? Pirma fazė. Masturbacinis kelias fazės, tai pirmoji, fazės. Tam, kad atsipalaiduočiau ar greičiau užmygčiau. Tai va, gerai. Čia toks stresui gal nuimta, ne, toks... Žinai, čia panašiai... Aš sakyčiau, vakaro ritualas, atsipišau, kad pertu. Aš pasakyčiau, čia kai, žinai, paskrydžio, kur užgulausis ir padaryt tą tiesiog. Žinai, kad pipt, yeah. O, dabar girdžiu, blėt. Yeah. Kaip išspaudi rieštą, pradėti girdėti, matyti, reaguoti yeah. ir užjausti. Nes iki tol kažkaip ne... Ką šnei? Kokį Ukrainą? Kas tu? Ir tada... Antrė? Antroji. Susipykus su vaikinu ar pagavus, kad pats dročino, nes aš negausiu dabar mažiausiai savaitę. Savaitę? Oho. Pas jos bičia ilgis atsistatymą reikalą. Taip. Laikas. Tai tada jau save dėsiu minimum, kaip minimum tris kartus, kad jau atsigriebtų kaupų. Nice. Maldi. Dažniausiai pirmas atšilimas, antras geriausias, o trečias... Žinomat, nes taip reikia. Ja. Pavargsti, pyktis. Trečias yra tas, pažiūrėt, ar galėčiau trečias. Ja. Ar tikrai reikėjo? Ar toks, kur sproks balionas? Ne, man tada, trečias yra, kai antras būna labai gerai, nori tą patį pakartuot, bet tada iš piktumo nesigauna, tai galvoju, nu, pokui, ir gerai, ja. Ir trys. Jo, pirmas būna tas, kur greit baigės, antras nori pasimėgaut, jo. Dėl to antrą padarys. Ir trečią galvoju, vėl bus taip gerai, kaip antras. Jo, bus gerai ir tada tokį sausą, blėt, ždžiuvusią žuvį, blėt. Bandai... Čia kaip salum, blėt, irgi. Pirma greitai įsugeria, skaniai trečias jau pripis toks, blėt, sunku, miego pradėjau. Trečias gal nereikėjo, nes vairuot nebegalim. Jo. Jis dabar pradėjau, reik baigt, blėt, žinai, nesąmonė pradėti ir nebaigt. Esi kad nors metus darbus. Tipo, jo. Nu, nebent kas nors duris rakint pradėjo. Jo, nebent ne, ekstremali situacija. Bet force majoras pradėti ir nebaigti. Jeigu force majoras, tada... Lėda painės veika bernams ir pradėti. A, ne? Senai, man kiek yra buvę, kad kurjeris kas nors ateina, taip pat, maistą atvežo. Nes žinai, kol maistą laukia, taip pat. Geras podcast. Gal galim nuotrauką. Ačiū, galim. Jo. Gal nesutrukdysiu labai, jeigu nuotrauką padaryt. Iš toks kur va sekso kvapas. O kas tam sušylės? Nežiau. Krapų kvapas. Krapų. Blet, kaip Davilė prajuokinas tų krapų. Su krapų prasidės. Taip, Davilė moka vizualiai nupiešti. Krapų. Žinai, aš matau, kai susėdė, blet, su tokia purė krapų prisibarsti. Pikti, blet, nebūdų. Jo. Ir turi, žinai, įkaitais paėmęs visus, dabar jūs kurvas šviesis, gegužės devintą. Ir žiūri visus, kaip reaguoja, blet. Tai piskite savo kambarį, pasidėk baltą staltysę su savo tašmarą, blet. Ir valgykit tu savo krapus. Ir nieks jam nieko nepasakė, nieks... ne? Vyra savo? Ne. Kokie kruoja, King? Ne, aš noriu Turkiją. Aš noriu Turkiją, bet aš važiuosiu tik į rusų viešbutį, kur tik rusai. Tik rusų, jo. Vat į tokį. Čiornai delfin vadinasi. Kalėjim. Ir šoks, kalėjim. Su 40. Pažiūriausi kalėjim. 45 šito moteriško. O? Jas sakys, yeah, is Litva. Apsirišk, bibi, geriausi jastelė, blėt, būsiu. Vat Litva, jo, galėsit. Geriausias su burną nuimk, blėt, jastelė. Atsipier. Surpris. Blėt, igra. Igra. Man reikės 10 ruskio. 1, 2, 3. Savanorė. Jum. Tu. Haba. Juok. Krausit pusę viagros, kad nepasilažalit, kad Lietuvos neapgėdėtų. Ne, sakai, kur Lietuvoj, blėt, visas viešbutis tokiam gėlėtum suknelį. Blėt, sakai, gėlėtum suknelį. Ir trumpam tam šuknelį. Aš jau taip, blėt. Ir čia. Dvi rusės pilnametis, blėt. 50 metus. Mama ir dukras. Užeisiu.
Mano svajonė atostogas. Savitarnos kasuolė. kaip tas monetas. Kortelę mokėsit. Žinai, kur gražą iš užkandžio aparato pasis. Ja, kur gražą. Ne. Staty, kur centus paduoda. Ja, kapeikus, blė. Jo, kur apsuka ta. Arba mūlymą iš mūlinės. Jo, kur pasiemi biletą ir kapeikas, blė. Žinai, su keturiais pirštais. Nes per vieną kartą nepaėjo. Nes grįžta atgal, blė. Ne, pirmą išsėmė ir paskui iki šį patikrinti dar tikrai viską. Jo, jo, jo. Arba kai valgai kokį piragą, blė, deserį. Ja. Ledus, kai valgai kibiriukai. Nu, ką ta materiškė dar, žinai, kainų šiuos. Pagalbos. Kažkai pagėti. Patarimo? Padėti. Trečioji yra stadija. Tik trečioji? Nes per daug horni ir manasis per daug pastoviai pavargis. Blet, bet vat, kol kas... Tik vieno vesnė akimirka ir galimybė esant masturbiuojasi, nes tiesiog negali sustoti, nepasisotini. Nei pirmą, nei antrą, nei trečią kartą. Tiesiog nežinai, kas darosi ir eini iš protų. Mes netokie ir skirtingi, Davilė, aš ir tu. Vyrai ir moteris netokie ir skirtingi. Šitas trečias... Ar... Ne, visi kol kas visi. Jo. Dar nebuvo pachma masturbacijos. Su kiekvienu masturbavimuose vis labiau užsivedė ir taip visą dieną. Tai meldi, kad tik darbe nereikėtų tą dieną sėdėti, nes tada tiesiog manau, kad visi jaučia, kad beprotė aplink sukinėjasi. Per daug energijos, per daug neaiškių žvilgsnių, kušipsenėlių esant protgai būtinai neaiškus, gašlokiai juokeliai, o tai tave užveda dar labiau. Nu, žodžiu, šitas pats blogiausias. Bet tuo pačiu ir pats geriausias. Tai žodžiu, panom būna horny dienas, ane? Geras. Ar mum būna horny dienas? Būna? Kur atsikeli ir nori, tipo, bet kur pimi sukišt, kad ir mėsmalę, blėt. Kažkas, kad tik bent tokią, blėt, diametrą, ne? Ta pat. What? Ištraukit mėsmalę iš medžiaginio maišo. Iš pagalvės užvalkovo. Ar pats, kurie šitą tipo? Jo. Žinai, tada... Kur turi po to kriauklį dalim išplauti. Blet, kausi bimikis kažkur pasirimės. Ne, yra. Bet kažkaip man nebeužina tas horn. Žinai, kada užėina? Man gal užėina moment, kur valanda yra kokia, kas man daras, blet, testosteronų išsiskyrė. Bet nėra dienos, kad būčiau narytų iki vakaro pizda horn. Nu, man ateina po krūvę fizinio. Vat tada. Jo. Kaip biški testiko. Tai pakyla. Su man nieko nebūna, iš vis nekada. Žinau apie ką jūs. Atvirai. Gerai. Tai va, ketvirtas dar yra. Kai ketvirtas? Toks desimušimui arba pervalgymui. Va. Nėra čia ką pridėti. Po seksą, ne? Taip. Jo. Ačiū už kontentą. Ir jūsų podcastai yra paskatinę masturbaciją. Kas žino, ar prieš, ar po laiško, dabar masturbuojasi. Su didžiausia meilė, jūsų ištikimo fanė, smile ir keturias žvaigždutės. Tai kai kas reiškia bučkiai. Geras. Keturi bučkiai. Ja. Man bravo. Ir jums pavieno. Gero jums laiko. Masturbacija. Direktoriui, posėdžių sekretoriui. Vieną ir, ne, pirmininkui vieną. Direktoriui. Posėdžių po pusę. Sekretoriams po pusę. Po vieną. Gerai, pažiūrėkime. Gerai, tai... Dabar žiūrėk, čia mes nepradėtumėm paskatį. Dar per traukėlę. Trumpa tokia. Trumpa greitai. Man viena dar moteris rašė asmeniškai. Sakėm, irgi moterim labai yra pachmo šitie. Jo. Klausykit, o kaip, Davilė, o reikia porno išjungti ar ne? Padeda, ne? Galima, ne, priklauso. O galima ir ne? O jūs žiūrite tos sensual tokius, ne, kur ten romantika, biškį... Bet priklauso nuo žmogaus. Ploto. Taip pat jūs kaip žiūrit. Aš prižiūriu sensual. WWE. Pas mane yra... Kažkas turi būti su artinu žudimo. Ne, tie, kur būna moterų pornografija, tai jis labai... Galvą prispaudęs. Taip, ne, man tie skaudžiai. Man patinka su tobulės, senės. Ir aš galiu tik tai žiūrėti su tokio, kokią aš įsivaizduoju galėčiau gauti gyvenime. A ne? Ja. Tai... Aš tada rengosiu pagal čiūrę. Jo, kad būtų kažkoks pasiekti. Aš neberileitinu. Nu taip. Kur anksčiau, va tokio, kur kašio kamaliai sudėti vietoj papų ir blėt šiknų ir lūpas tokio. Aš galvoju,
aš žiūriu, dabar įsijungčiau porno su tokia, nu tai čia neįmanom scenarijais. Žinai, nu niekaip neįmanom. Aš geriau įsirinksiu tokią, kur, ble, o jeigu, žinai, kažkada tolimoje ateityje, gal aš būsiu būtent, vienas... Aš čia taip gal negražiai pasakiau, žinai, bet... Kažkur jie... Varšuvos bare kažkur no. susipažinsim, kodėlgi ne. Lenkijoje. Kodėlgi ne. No. Kodėlgi ne. Aš tai žiūriu dėl to, kad irgi dėl tų pačių, bet aš čia negražiai gal pasakiau, nu, žinai, tai, bet, nu, renkiesi cougar. Ar ne faina kategorija? Labai malo. Labai faina. No. Labai gerai. Mes dabar mes tik kūgį ir galim gauti. Teens jau visiškai Mil. Nebes... Pas mane, žinok, visi šitie žodžiai būna. Bet man šitas žodis nesmė. O WWB. Ir rolka ved... BBW, ble. Rolka į Pornhubą ved didelį papai. Ne, aš vedu... Žinai, hardcore, seniu. Graži pizda. Jauna pizda. Ne, aš vedu, kad žodis tiesiog pizda būtų. Pizda su Baigti. Bibe pizdė. Pizda bibe. Riešutas. Kaip riešutų duona. Kaip migdolinė riešutų duona. A žinai, aš tave jau nuo seno myliu. Labą dieną, atnešiu jums pizzą. O jūs santechnika? Čia mūsų kaimynai šiapučiai iškepė riešutų duonos. A tu žinai šį filmą, ar aš tai gerai žinai? Ir ten pirmas filmas, sovietinis filmas, kuriame buvo pavaizduotas seksas. O seksas buvo pavaizduotas taip, kad ten vos ne, gal ir šeputis pas kažką atėjo. Dėl to ir vadinasi ir aš tūduo. Ir ten stogas pradėjo kilnotis, tipo, jau suprask, dad. Yeah. Kaip ir gata, realiai, kur atvežė ją į namus, į palydį, garsai kažkie pakil, dangus užtemsta ir išein. Ir su daugiau sveikatos. Ir... Ja. Uf, ja. Ja. Į mažiau vaipkių. Ja. Su ir paaiškums kažko. Ja. Ką, padarom per traukėlę? Padarom, aišku, jeigu reikia, padarom. Jeigu nereikia, galim ir nedaryti. Pro septyni. Pro septyni. Nu, čia mes jau, žinok, bijočiau net kai kažką sakyti, man atrodo. Nes... Pro septyni kažkaip šį kartą be vaišių atėjo nieko, nes nori kai ką kitkas. Ne, tai viskas ir taip aišku pas juos. Pas juos nešvaru, naudojimo septynimus švaru. Antiek valia, trynė, kad nieko. Viską. Ta prasme, pats produktai išsivalė. Antiek viską išvalėm, kad nėra ką valyti. Matai, jie dabar ne į tą nori akcentuoti. A ne? Jie o nori dabar akcentuoti į konkursą, kurį paskelbė pas save svetainiai. Ten gali laimėti savai dulkių siurblį, kuris plauna. Galit laimėti šluotą arba labai gerą šluotą, beje. Arba galit laimėti 50 eurų. Lerties duovanų kuponą. O ką reikia daryti? Palyta vyrai gerų šluotų. Gerą šluotą? Pati šluotą. Paižiai, yra šluotos gerumas dabar pagal ką matuojamas? Pagal ko to kokybė? Aš tai matuoju, gali skristi su ją arba ne? Ne, čia Harris Potteris matuoja. Okay. Bet tokia būtų gera. Jo, tokia būtų labai gera. Labai bet gera. Paskutinis tas fidžets, vos nepasakiau, Findikliuška, kurios neturi pro septynių. Pribumbasas? Jo, tik kad neskarai. To daugiau viską turi. Vežėkit, pirmiausia, pažiūrit kotus kaip. Ar kietas. Ka būtų kietas. Ka, ble, ne, kiši po to, žinai, po kokią lovą ir jisai sulūš, persilėk. Nevoblintų. Vienas dalykas. Antras dalykas, kaip škurlis tvirtinasi. Tie, kur su pasispaudžia ir išsilaisvina, persilengia, huine. Škurlis turi su tuo lipučkė būti, okay. Prisiklyjuoja. Dabar kitas dalykas. Čia masterclass. Mano šluota kaip daro. Pati šluota yra tuščia vidurė, tvirto metalo, bet į ją pilasi į tą kotą. Pilasi toksai koncentratas grindų ploviklio su vandenuku. Ten keli lašiukai ir pripilia į tą šluotą ir jinai ant galo turi tokį mygtuką. Tas labai geras. Ir apačioj. Prilaisto. Tai tau nereikia šlapinti. Nereikia kiparą turėti. Nu, vapšė. Bet afterį. Nereikia kiparą, realiai. Vienai ką aš darau, ar taip galim daryti mantelį. Į tą, kur vanduo būna, aš dar iš tų grindų valiklio pripurškiu. Taip. Kad jis automatiškai ir valyt. Taip, ir dar. Taip, visi dar. Ir tu pikšt papurški ir valai. Svarkau. Šluota dar pagal patį škurlį labai matuojasi. Kuo geriau absorbuoja skysčius, tuo geresnis.
Tai žodžiu, tokią šluotą galima... O tai ką reikia daryti? Pala, čia jau sudomini, ką man daryti? Dabar taip, naudojat pro 7, ne, tarkim, paimat... Ant kiekvieno kampo namuose. Tai gerai, pavyzdžiui, turit gaivikliai, prausikliai, nešvarų stalą, ne? Paimi, nufotografuoji nešvarų stalą, čia kaip pavyzdžiui. Srauk, tiesiog va taip. Mano tėl. Srauk, nuvalo savo stiklinį stalą. Tai čia dar buvo. Ką? Va, aš taip valau. Iš žodžių. Yra nešvarus stalas, ne? Paėmė, nufotografuoji prieš. Nu, lygiai, jeigu yra nuo šakočio. Nu, nufotografuoji prieš, tada paėmė su super cleaner. Nupurškiai, nuvalai, pie švaru nufotografuoji. Siunti šitas fotkes prieš ir po į info@pro7.lt viskas tu dalyvauji. Super. Tai tu gali, žinai, bet kurią ten odą gali savo mašiną. Per tas reklamas, kur buvo prieš ir po. Taip. Tik jie nori, kad tu tą padarysi. Taip. Kad iš tikrųjų... Kad ne aktoriai, o tai kad tikri realų žmonės. Iki kada vyksta konkursas? Yes. Iki birželio 26. Ir nuolaidos kodas. Pusantro mėnesio skaityk. O nuolaidos kodas yra kaip mūsų podcastas. VTP114. Visa informacija pro7.lt. Dalyvaukit, laimėkit, būkit tvarkingi, švaros ir surprizais. Surprizais. O mes einam į ne, tai iki birželio 26, tai ir aš betvarkės pridarysiu. Reiks ir man dalyvauti. Tvarkysim to, kad puška. Yeah. Ateikit, žiūrėk, žinai kaip darom? Hebra, taip darom. Atvarot pas mane priešiamant gegužės 21. Aistė padarys, kad kažkur kitur varytų. Trysą pasėdim. Ja. Ir užsifilmuojam. Galiu pasibūti. Ir pasiemam tos prizus. Pasiemam gert. Pasiemam valgyt ir užsifilmuojam. Švest pasiemam. Ir karočiui išsiūsim ir pažiūrėsim, ar laimėjom, ar davai. Ne. Mano gimtanis 24, tai vat bus pro. 24. Arba taip. 24 diena. 24 gegužės. Gegužės 24. Viskas. Pro 7. Davai, kai ką prisiminiau, kad atsimenu, kur prieš metus numetė roverį ant Marsą. No. Ir ten, kur netgi tiesioginis buvo, kaip jisai leidas. Krito, jo, tipo, įjungė raketus, nusileido. Tai dabar jisai per metus šią savaitę jis nuvažiavo į kitos vietos, kur jisai tirs, ar gyvybė buvo Marse. Nes visam Marse, visam Marse jie atrado vieną vietą, kur visi mokslininkai nutarė, kad tipo, va čia daugiausiai šansų, jeigu buvo gyvybė kažkas, nes ten buvo Marse ežeras ir buvo upės slėnis dar likęs po tiek milijonų metų, buvo nustatyjo, kur upė įtekėjo ežerą. Ir pagal juos, būtent toj vietoj, ten dirbožėmė, dėl toje, ne? Jo, turi didžiausią tikimybę būti rasti kažkokią organinę gyvybę. Tai va dabar... Teretibolė. Jo, tai jisai... patirsta žemę, man atrodo, netgi jisai, paims, jo, jisai netgi išaus, man atrodo, į kosmosą ir galima bus paimtas mėginis gražinti į Vilniaus oro uostą, blėt. Sleis, blėt, Palangos oro uostą. Į Molėtų tyrimų centrą, blėt. Observatorijas. Sleis Bolto vairuotojas, koks iš Tadžikistano pasirašys mėginiai. Pasitik... 22 eurų už transportavimą. Tas labai smagu, žodžiu, prasideda nauja fazė. Kitas dalykas, nufotkino juodąją skylę mūsų galaktikai, paukščių tako centre. Mūsų mieste. Mūsų Lietuvoj. Mūsų juodąją skylę. Monikos juodąją skylę. Tokiais. Meskino papus iš kosmoso nufotkino. Va, blėt, iš kosmoso matas. Tai sekit šiaip. Iš vaikų iš viršų. Karolina! Tai sekit šitos dalykus. Bus gali būti labai visokių... Artimiausia. Nu, ypač dėl tos gyvybės. Jo. Bet klausyko, tas aparačiukas, jisai pats gali ištirti tą medžiagą? Robotas? Kažkokį to jo, kad bakterijos ar ne? Man atrodo, jis turi kažkokią funkciją, kuris su lazeriu kaitina uolieną. Ir visi mineralai, kurie išsiskiria, jisai perskaito kokie... Absorbuoja ir... Jo, jis perskaito visas atomų sudėtis. Ir mane... Kas kuri čipsai, blėtum. Jo, kokių čia kurvų čipsai. Kokių čia kurvų čipsai. Krim ant savo. Ką jie ėsdo? Ką čia pritrupino dabar? Iš miliardą metų. Klumpelė omfuzorija, kaip daug. Man atrodo, jis turi tą funkciją. Tai dėl šito nepasidomėjau, galėsiu per kitą podcastą pasakyti. Tai čia ant dienų jau pareina, to žinot. Nu, ten, žinai, ten su jais, ten, kol susitarsi, karočiui, ten tas Erdoganas kažką trukdo, žinai, ten. Vis tiek ten slėps dar dalį.
tarsi išskrito, bet jis dar neįkrito. Jau iš jo išėjo, iš tarsi išėjo, bet dar Lietuvoj. Tada tarpininks nepagavo. Nesuvaikščio, dar nesuvaikščio. Dar tarpininks nepačiupo. For every action, there's a reaction. No. Da, man. Apsklyrys aplink Marsą. Jo, Erdoganas blokuoja senis, jis nori kažkokių gyvų. Erdis. Ką Erdė, blėt, ką ten Erdė dabar blokuoja? Erdė. Gerai, apie Erdę gal čia pažiūrėkim, gal iššauks mums diskusiją šis klausimas, kuris laiškas klausimas per brūkšnelį, pavadinimu ką daryti. Vyras rašo, klausdamas, su žmona? Kariaujam skirtingose pusėse dėl Ukrainos. Nekreipdėmėsiu? Neišeina. Bandžiau kalbėti, kad žmonės už savo laisvę kovoja ir viską praranda. Nieks neveikia. Kaip spręst problemą? Ja. Ne tas? Ne, ten tas, kur apie gadbisą sakėt. čia tai mes čia... O čia ką daryti? Čia buvo geras patarimas kažkieno, tai neatsimenu. Seniai pisai jai lampą. Taip buvo parašyta. Ką daryti? Gerai. Tai... Per pergalės dieną. Gegužės 9 daug gražių laiškų gavom. Reiks pasveikinimų daug. Gerai, tu ateimt, tu išnekėkite. Ne, nešnekėsim. Rolka šarotam akim, blėt. Čiūtinė numeriau. Gurkšnį gavai to tokio, ne? Kad tu domo du obolys, seni pranosit, nevėlau išlys. O, pasipuršk šito super cleanerį. Vatnikų. Nueis. Gerai, ką daryt? Vėl vyras rašo. Tas pats ar gerai? Ne, kitas. Kitsa, ne? Tai visą tą iškirbam paliekam tik tai čia. Ne, tai galvon. Ok, viskas ruon. Žino, kad mes nekam. Negyvas eteris, gerai. Sveiki. Būtų malonu, kad šitą mano temą aptartumėt viešai. Gerai. Nes mano mergina žiūri jūsų podkus ir gal susimastys. Yra tokia problema. Mes esam kartu 10 metų, gyvenam kartu ir kaip patys suprantat, po tiek laiko seksualinis gyvenimas nebėra toks kasdieninis dalykas. Aš rašau. Girt pripistis rol iš teniso stovyklų. Ne, ta. O ką jie man patartų? Ne, jisai Mikui liepia. Mikai. Tik tavo Mikai. Sesk, tu be klaidų rašais. Iš lazerių projektai. Video projektai. Gal video projektai. Eta Mikalojus. Yra problema. O problema tame, kad aš žinau, jog manoji buvo mane ištikima. Kiek kartų? Ne tik gražiomis žinutėmis, bet ir gerai judesiu. Taip ir parašyta. Taip. Po šiokio tokio įtarimo jį pasikeitė visus prisijungimus. Aišku, tik ji manė, jog tai padės išspręsti problemas. Ji toliau maloniai bendrauja su tuo vaikinu ir daro kasmetinės išvykas į jo gimtąjį šalį. Jis graikas. Ji gyvena pas mane, aš ją dalinai išlaikau, leidžiu laisvai gyvent, keliauti ir pažint pasaulį. Žinot, graikų virtuvė, va, blė, gyros, pitos, sulakiai. Žinai, tik tai, kas įdomu, kad sako, graikas sako, blė, aš tik pas Lietuvę tokių graikiškų salautų paturčiu. Aš norėčiau visais nait vakarienės, tarkim, saistė ir jų paražinai, tipo, ir mergos pa, o ką tu apie graikišką virtuvę galvoju? Bliama, labai gerai. Labai gerai. Aš kaip tik kiekvienais metais privalgyt. Aš važiuoju, kad tik, žinai, feta. Mes Lietuvoje tokias fetas negaunam. Ja, ne? Aš ja. Lažinos, kad iš pabybę. Dviejų dienų senumo. Negauni. Po zalupinę fetą. Ja, iš vyra tikrai ja. Negauni fetas. Rusai dar taip savo cudzik, blia, dyb prasmui krapą pabarstu. Užsimaukė dar dvi dienas palaikė. Rusiškas atsikė. Jo. Ruzikė. Bielgorodo kastinys vadė. Krymas rybytė. Krymo krembriulė. Ji toliau malonė. Ji gyvena pas mane, aš ją dalinai išlaikau, leidžiu laisvai gyventi, keliauti ir pažinti pasaulį. Klausimas būtų toks. Aš tikrai esu asilas? Taip. Ir reikia skipinti ją, ar tiesiog po metų kartu susitaikyti, atleisti ir gyventi toliau. Blet, žinai ką, aš tau atleidžiu.
atleidėte man už ką? Nu, kad sto graikų buvai. Okei. Okay. Aš noriu vėl graikę varyti. Gerai. Gerai, aš atleidžiu. Ta prasme, koks gali būti... Kasmetinės išvykos, koks konkretus laiškas, aš negaliu. Žmogus viską žino ir jisai su to gyvena. Kaip tu su to gali gyventi, aš nesuprantu. Ble, įsivaizduoji tą vyrą, jisai... Ei, o... Žinai, ką aš sugalvoju, ką šią vasarą galėtumėm savaitį į Nidą nuvažiuoti. Ne, aš Graikiją važiuoju. Aš jau Santorinėje buvau. Aš Santorininsiu jau. Nu gerai, o tai į Nidą turi... aš paėmiau savaitį. O kada, tarp... gerai, o kada tu paėmėjai? Liepas gale. Liepas gale aš varau į Kretą. Tai Graikija vėl? Ne. Tada į Kiprą. Kiprą rudenį su mergom. Tada varys Olimpiakos žiūrėti. Jo. Į Atėnus. Man labai patinka. Aš Olimpiakos fanė. Taip. Džeimsas loždavo. Žinok, aš su jais visais asmeniškai pažįstama. Kleiza loždavo. Kleiza loždavo. Loždavo. Blet, nežinau. Blet, labai gaila. Kažką. Gaila, kad... Gaila. Ne, nu žiūrint kaip ir, jeigu tu esi 6-9, tai gali ten kartą per metą. Tam kartui, žinai. Savo. Ne, sen... prasme, visas moteris, kuris NBA krepšininkais draugauja, nu jos gyvena tokį gyvenimą. Žinai, NBA krepšininkai varo išvykas pisa kitas, o jos, nu tiesiog, nu, jis turtingas, jisai gražus. Aš pristaikys, tai nebent tu... Nebent tu jauti, kad tu labai pančiniai viršų ir tu, tipo... Ne, nu tai čia žinai, jeigu tu žinai, kad jinai tave išdavinėja bet... ir, tipo, nesiskiri, nu tai manau, kad tu irgi turi teisę susirasti kažkokį mylimą pasaulio šalį ir ten važinėti visada. Jeigu, žinai, kaip tu dėl to gerai jautiesi ir tau tinka, tai laikyk. Jeigu tau netinka, tu jauti, kad tavo širdis verkia ir depresija dėl to yra. Širdis tai ne... jau, širdis pesis. Lailin lytus. Aš tai manau, kad vieną kartą gyveni turi būti laimings ir laivs. Aš manau, kad tai... savo problemų. Aš žinok, manau, kad to tiesiog, sakyk, žinai ką, važiuoju aš iš akis. Na, iki bašo. Perimk tu kontrolę, blėt. Išvaryk tu į užsienį. Išvaryk tu į Graikiją. Nesakyk. Nesakyk jai, ko tu ten varai. Sakyk, išvarau į užsienį. No. Su draugeliu. Gali sakyti su manim. Pailsėt. Aš tavo būsiu alibi. Sakyk, kad su manim varai, aš sakysiu gerai, aš su Gintaru ten ar su... O ta merga irgi. Aš ja, bet gerai, bernai, bet dabar merga žiūri mūsų podcastus. Mm-hmm. Tai irgi gera pizda. Ta gera tai pizda, labai gera pizda. Gera pizda bet. Nu, blėd, juk žinai, kad tas tavo... Nu, o, jeigu čia yra, žiūrėk, o jeigu čia yra jos ilgametės draugystės paslaptis, kartą per metus pasipis graikų. Migėlį iš Graikijos. Su Giuseppe iš Atėnų. Su Patarakį. Jo, Kostas, Mantis Patarakis. Mantis Patarakis. Mantis Patarakis. Gal jinai su Patarakį nori pasipisti. Kartą per metus. Gal čia yra jos tas nuodų išspaudimus. Žinai, tipo... ką, yra poras, kur tiesiog vapščia su kitais pisas tiesiog ir vargo nemato. Ir čia toliai ieškoti nereikia labai. Ne, čia apsižvalgyti iš šitą. Pakambarišsi. Jo. Ne, yra iš šou verslo pasaulyje tikrai pavyzdžių. Žinomu. Kur pisas žmonės su kitais žmonėm ir gyvena po 30-40 metų susituokį. Kiti mažiau. Kad tu alkogu, sakai. Atvirai pasakysiu, žinok, aš buvau užsisvajojęs. Ir ką? Kaip pisate su netustus ir aš klausiu. Trysamas. Ketursumas. Ai, jo. Pasišėjau. Ketur nedėlis. Rauka, taip atsakyk, kai tarkim naitum į graikišką restoraną, kai užsakiniai valgį, imtum pasišėrinimą ir savo. Imtum. Ką tu... Aš žinai, aš kad mėgstu persivalgyti. Tai, ja, tai vien simė, ne? Įmau tik savo. Tu esi tas, kur suvalgai savo ir dar kitų paragauji. Aš ir vyru ir moterų. Savo aš ir vyru ir moterų suvalgau. Savo lėkštės neduodi valgyti, bet kitų paragauji. Būtent, seniai. kas ir lakiškiausia. Joy doesn't share food, seniai. Kas lakiškiausia. Jo. Ja. Šiaip tai merga galėtų jau pati paleisti meilę savo. Jeigu myli, paleis. Ne, nu, bet ją išlaiko patogu labai. Tai yra lebeda.
Labai Lebedio. Lebedio. Žinai, kas yra problema, manau, ta, kad jeigu jinai turi meilužį graiką, jinai apie tą graiką žinai, kur, kas kart, kai jūs tiesiog susipykstat, jinai apie jį galvo. Jo. Kai jūs kas kart, kai pisatės, jinai apie jį galvo. Kur jinai kažką, kur jinai, žinai, tipo, tu tik ant jos užreki ir jinai tarp durys stovi, žiūri tave. Žinai, kur ta moteris, kuri neturi meilužį, aš nežinau, aš tik grįžu už darbą, nespėjau indus suplauti, ta, kur turi meilužį. Jo, kur jinai apie savo kostą galvoja. Jo, tu ne ginčią nelaimės, jo. Žinai, kad jau per šią ginčią. Ir dar visi laiką man tada lygina, žinai, pradeda lygina. Taip, tas mano, blėt, aš buvau dabar pas tą savo reikiuką, grįžau, kas liurbis. Su marškinukais, karytė tokia, pasikvėpinės, plaukai susišukavęs, sėdim prie tokio staliuko. Jinai, kai švaro į Graikiją, ir grįžtų aš pas savo jo. Jinai, kai švaro Graikiją, jinai jachtai valgo braškės. Tada jie išpisa, blėt, keturiais kampais graikas, parveža į viešbutį ir jinai grįžta į Lietuvą ir tada su tavim dylinu. Aš sakyčiau su monotonija. Sakykim, ne tavyje problema, o monotonijai. Aš sakyčiau taip, tu dabar palauk, kol bus Lidlė graikų dieną. Nu, kai tik tai bus, pasižiūrėjai, pasiūs kepsą Lidl Plus. Ten sužinosi. Tada. Palauk, kol bus graikų dienos, nieko nesakyk, surink jos lagaminus, jinai grįž, sakyk, va tau, blė, ten pavalgymo, graikų dienos dabar Lidlė, už 5 eurų prispirk, gali tai nahui. Ir viskas, ir daugiau nebegrįžti. Jo, sunku. Pritari Davilė? O įmanoma, gerai, jeigu rimtų išnekant, įmanoma comebackint ir turėti toliau normalius santykius ir tai nurašyti tik tai, kad tai buvo vat, flingas kažkoks. Neįmanoma jau. Ir tipo, toliau gyventi turi. Lėtis, jam žiūrint, kiek jisai žino, nes man taip iš to laiško pasirodė, kad jis nuoskaudas stiprėt. Aš manau, kad jeigu jis benbiški žino, tai ten icebergo viršūnė. Jo, sen, tai 100% viskas yra. Deda jai į lietuviai, žinok, deda ir baltai. Sen, įdomu, kuriam mėnė, kiek laiko aš važiuoju. Gal ten važiuoju iš vis į kokį, kaip pasakyti. Darbo. Namą pagyvent. Jo. Žinai, taip gražiai išsireiškia. Jo, ištikimybė yra labai skirtinga. Graikišką realybę šau ieškau žmonos. Jo, neištikimybė. Pasidžiūrėk graikotus kanalus gal vienai. O tu handle pažiūrėk. Na. Neištikimybė yra skirtinga, sakyčiau, vieno blogiausių rūšių. Žinai, žinai, kas yra vienas blogiausių? Lagamina dėti tyliai iškeliau. Lagamina kraunu, tyliai iškeliau. Dar baisiau ir kai tu, jeigu tavo žmona išduoda tave senį su lietuviu kokį dar pochą, tu matai, kuros apžėlis, garbanotas, su pilviuku graikų. Senė, visas plaukuotas. Ta subinė tokia trikampinės. Nosis. Ne, tas bičas verkia dabar, man atrodo. Nosis. Man net nes... Burbuliuojas ta nosis. Man irgi ne, o ta, blė, džiūri dabar galvoja. Ir žvegi. Ne apie mane. Jo, ne, tikrai ne. Apie tave. Bet jie žinotų, kaip yra. Na. Visai ne taip yra. Aš parašysiu laišką, kaip jie van savo dalį, blė. Tikrai, kaip savo pusę jisai papasakos. Man namą atėmė, mašiną atėmė. Prašė gražinti ir da vaikų. Nebesėklis. Tenisininkas tas. Gerai, laukia jos laikas. Tas graikas mano irgi debilas. Bybis. Narkotikai jam ir dar. Te rūpit. Bybis. Tas tik atšokusius kamas. Linkėjimai, Simo, aš žinau, jisai žiūri mūsų podcastą visada, tai Simo, tau linkėjimai. Ei, vargš. Va šitas bičas vargšas. Sims gauna irgi. Sims vargšas. Irgi geras katalis. Simo, aš tau sakiau, blė, tu su reboundais geriau, ne. Yeah. Geriau su atšokusiais kamuliais, tu geriau ant metimo dirba, ne ant atkovos. Nebūdos aikštelį stumdykis tenai. O tu varykis kamulį, išmok varykis kamulį. Susiras kamulį ir išmok varykis. Išmok varykis, jo. Dabar tu, blė. O ne, blė, jo, dabar įsivaizduok, aš ateinu į kiemą su duok dėdį vienam pagau. Ir nieks taip nedaro. Sakai, duok dėdį vieną įmest. Na, oi, geras gyvenimas. Geras. Graikija yra... Graikija. Elis, blėt. Bus... Žinai ką, galėtų blogiau būti. Galėtų, blėt, į Rusiją kokią važinėti. Galėtų, žinai, kokią Šri Lanką važinėtų pas meilužį. Pasi, no. No. Jeigu tave iškeistų iš... Arba sen į Iraną. Iraną kokį. Jo. Jo, kur mes žmonėm neskaitam jų. Blet, ahujienu šiandien frazyčių, blet, vis ties, tokių gerų.
į Tadžygiją, pavyzdžiui. Aš tai, blėt, apie Mėsmalę man seniai. Seniai, aš čia buvau užsigalvojęs. Seniai, aš jūs seniai nemačiau. Jo, jas, bibis Mėsmalėj man čia, blėt. Taip smagu yra. Geriau, blėt. Dar su nuais rūbų. Aš žinok, pridedu. Jo, pridedu. Aš irgi kur seniai atsikirpti. Naujo, ta, aš šiandien buvau kirpinti, seniai. Kažkaip susitėjo. Saulės, jie čia visai. Na, ir ta nuotika gera rakens net apsikirpi. Na. Nu, man, man smagu, blėt. Man nieko nekirpsim. Nieko, nieko nekirpsim iš šitos laidos. Nieko, tikrai. Viskas. Da. Turi dar patarimą kažkokį. Vienakį. Vienakį. Man kaip vyrojo gaila. Labai. Sakyčiau, blėt, kai jinai kitą kartą, kai išvažiuosi Graikiją, senį, pakeisk hatoje visas spinas ir viskas. Man kaip vyrojo negaila, aš noriu supurtyti jį, blėt. Baik, kur? Senį, tai kartą per metus jį supurto, blėt. Bando visus pasvardus. Parinasi, jisai blėčia pasvardus. Bet žinai, blėt, meilė yra toks dalykas. Jis vizduoja, jeigu tu po 10 metų vis dar esi santykis su žmogum, aišku, tu jį myli. Nu, jeigu tu 10 metų jau praeini, nu viskas, tai galvoji, nu tai eisim iki galo, žinai. Ir kai tau po, blėt, kai tu išsiaiškini, kad tu tik vienas taip galvoji, nelabai malonai. Aš sakyčiau, važiuok tu, blėt, kur nors į kokį šalį. Prasipūs smegenėlės. Prasipūs smegenėlės. Važiuok naudingą darbą padirbti kur nors. Ten surasi gal meilę kokį. Ne, bet jinai į užsienį reikia. Šiaip aš sakyčiau, varyk pasakyti. Jeigu surašykai karintų, už pakučių. Į flamingus surašykai padirbti. Po studentų nori. Su šešelikmetams. Į Nidą važiuok, restorane padirbsi, blema. Nu, su vaikais. Pabandys 14 valandų per parą parabotelį. Tu važiuok į kupą, įsidarbink. Kad ir, blėt, bačkas panešiot, ten gal gyvenims pagėti. Arba, žinai ką, sportuot pradėjau. Taip, sportus padėjo. Sportus padėjo žmonės. Man padėjo. Stonkai padėjo. Ir į meilę kitaip pažiūrėjo jisai. Ir gyvenimą. Kas tau, Rolka, kas jūsų? Šeima. Dar vis laiko. Dar vis laiko kartu. Kokia jūs paslaptis, Rolandai? Jėva. Jėva paslaptis yra. Jeigu ne jos kantrybė, seniai jau būtų. Bet seniai, jeigu Jėva, sužinotum, buvo, nu, tarkim, išvažiavo vieną kartą, tenai nusitė. Į Norvegiją dabar su Taikanus pavažinėti. Ir tada, sakys, po pusmečio, žinai ką, aš vėl važiuoju į Norvegiją. Kitą savaitę jau važiuoju. Ten pat važiuoju. Nes dar ne viską Stavangerį pamačiau. Oslė dar ne. Jo, ne visą Oslą aš dar pamačiau. Kaip tu reaguotum? No. Jeigu tikrai sužinotum... Pats iš savęs paimti interviu nepatogiuosi. Ryškumės išsiskirt, ar tipo šnekėtumėt ilgai, išsiaiškintumėt ir testumėt. Pakeičiau spinas jau. A ne? Taip, padaryčiau, kad lėktuvas skrisdamas atgal nukristų. Man atrodo, tavo pačio raktai fake yra, jau pusę metų tu tik nesuprai. Aš kiekvieną kartą, kai išeinu į klubą, mano spinas namuose Jo. Tiesiog Jėva visada namie būna, tau nėra progos duris atsiraginti, nežinai, kad tavo jau nebegalioja. Aš visą laiką išdaužiu langą Rusijai ir per langą Rusijai. Nu, santykiai tokie yra. Toks tas jausmas, meilė. Ką žinau. Ne. Daryk kaip to širdis liep. Nėra vieno optimalaus patarimų, blėt. Mes tau 10 patarimų davėm. Dabar jo, išsirink. Peržiūrėk dabar 10 kartų viską ir išsirink vieną. Jo. Nu varyk pats į Graikiją. Gal tu kitaip atrasi tą šalį. Gal tos graikus vyrus pamatysi kažkaip. Pabandyk tu graiką vyrą. Nu, gal ir tau patiks. Galėsit kartu važiuoti Graikiją. Tokia bloga situacija tau ir... Žinai, jeigu su serbus, mačiau turbūt blogiausias variantas, jeigu su Serbija varytų kokią. Blogiausias variantas, jeigu tiesiog su kitu vyru susideda tavo bobą. Taip. Tai jau blogiausias variantas. Taip, bet tai gali dar tie vyrai. Ultimate bet. Jeigu mano, gerai, jeigu Aistą man išduotų su Ryan Gosling, nebūtų čia blogiausias variantas. Nei per to. Tu klausinėtum, nu ir kaip. Nu, taip, sakyčiau, blė. Ach, pagaliau, blėt, pagaliau kažkas iš mūsų kažką padarė. Naudingo. Pasiekė, blėt. Ne, yra skirtumas su kokiu vyru, su kokia tautybė, su kokiu visko.
Gerai, viskas, viską pasakėt. Viską aš... Jau viską pasakėt šiandien. Viską pasakėm, aš sukūpėjau. Rolkai aš žiedą, žiedą savo jau. Svarstau jau. Ko čia, Jeva, kur buvo išvažiavęs? Čia ženklas, pamečiau žiedą ženklą. Tai va. Gerai, viskas, nieko paplaginti neturim, jokių renginių, jokių mėsos vytintos, nieks nieko nepardavinėja. Pirki tau, Džerki, girdėjau daug gerų atsilėpimų. Kur galime? Jūs negirdėjot gerų atsilėpimų. Čia galima Aujerki.lt Sirekomenduoju, Rakel. Uždėsi. Jo. Gerai, smagu buvo pasimatyti su jum abiem, Mantel. Aleliuja. Smagu, kad grįžai, kad nepamiršai mūsų. Kad atvažiuoji dar. Susitiksim ir kitą savaitę, Būtų. Dar kitą, ir iki Liepos. Tiko pirmo. Šešios laidos. Šešios, ne? Šeši podcastai. Suskaičiavot, ar ne, jūs taip? Nu, va taip. Iki Liepos septynios šešios savaitės. Mhm. Tai gal 120. Liūdna. Viniuosim. Liūdėsėlis. O nebent... rūdinį grįšim, kaip galvojat? Ne, jau. Ne. Na tai ir pizdu. Susigalvosim kažką kitą. Turim. Tons, aš taip jau vlogą. Tai jūs jau vis tiek arenas pasileidžiu. Jiem vlogai ten 100 štukų jau renk. Tas nesąmonė, nesuprantu kaip. Tai aš tada emigruosiu. Ne, ne, jau nebebus ketvirtą sezoną, tikrai. Be šans. Nereikia. Nereikia, nes nei žiūri jau. Davilė ištikės vis tiek jau laukiasi. Jo, ja. Rokelis. Su rusais, blėt, jau geria. Su krapus. Davilė už krapus prilipis. Rokelis atsilaisino dabar Ostankinę laisvą vietą. ORT. Jo, ORT dabar varys. Tenai. Pirvai Baltyskiai. Propagandistas. Jo. Ruska radija jūs ten. Tai viskas tiek. Karpys mūsų pasisakymus ir transiliuos. Mes būsim, blėt, pats nekenčiamiausi žmonės Rusijai. Būtumėm. Nu, jau propaganda mūsų darys. Jo, tai va, paskutinio sezono podcast'o liko šeštis. Taip, jis turim su energija, su tokia pačia energija, kaip šiandien. 20 valandų turinio. Ir sutiksim, ir padarysim. Para turinio. Ir pamatys, Liepos vidury jau pradėsit pasilginėti. Ne, aš jau vis... Tavęs tai gal pasilgsiu. Jo, galėsim šiaip susitikti. Aš prileksiu. Tu žinai, galėsim man liūdna, man taip nori visai pažvengti. Galėsim susitikti. Direktorius. Ne, direktorius, kad mane pajuoks. Galėsim. Va, tu, aš taip jaučiuosi, kiekvieną kartą pirmą, kai tu jau teisi pat šitą į stand-upą nuvaris. Aš grįžtų namo, blėt, pagaliau aš pažvengiau nors kartą. Bet žinai, ką aš supratau? Aš žinau, kad jokau, bet aš supratau iš tikros tonkų ir Rolandai. Čia gal stonka aktualiau, nes jis per... Jo, man niekas neaktualu, aš kaip suprantu. Šitam podcast'ą aš tiesiog šiai išvengiu, man niekas neaktualu, blėt. Tik, kurio pats mes rifinam sėdį, blėš apie tą mismalę, dar galvoju. Ne, supranti? Nu, aš labai užsisvajojau. O ką man daryti? Aš tai ir... Rifina ten, blėt, nėra ką rifint, nu, nahu, nu, lohas, senis, blėt, su boba, kuri pisasi. Ką, žinai, ką... Va, tikras veidas Rolando ir pasimatė. Pagaliau, nu, tikras atsivėrė. Na, nu, ką gerai, jeigu parodo tikrą veidas. Parodo, ką jūs galvojat, gyvatės, kaip ja. Tikrai pasimatė veidas. Nes man, aš tai tik tai pažiūrėjau į, aš pamačiau jo, į akį. Jau matėsi viso podcast'o metu, kad jau akis. Nepatenkintas serijų. Gal geriau, gal ką jis tais su savo protą, su ūsais nusiskuto gal. Ja. Ja. Gerai, Rolando, taip ir laikyk, tie ūsai netiko. Ja. Taip. Taip ir kaip fainiai. Ja, gerai, jau, taip, laikyk tokius ataugusius ja. Dažytus. Ir kaip aš tarp. Kaip aš laiptinė, jis pasakė bobą su rožiniu halatu ir cigaretę mesdama į slainikėlį. Rolka, pasidaryk skirimą per čia, kad matytus, kiek savaičių nedažyti, blėt. Ja. Tai žodžiu, kai buvau šeina pasirodyme, yra retai būna, kad naini ir tiesiog gali ateiti ir atspalduoti ir žiūrėti komediją. Ir, blėt, kiek jisai davė gerų emocijų ir pozityvo ir visko, ir pagalvoji, blėt, jeigu mes bent 10% to duodam žmonėm, mes turim daugiau performinti. Daugiau performinti, daugiau daryti, filmuoti. Nu, ta prasme, tai labiau pasieki žmogaus širdį, bent jau aš kalbu. Man humoras yra, nu, ne per skrendį mano kelią. Mano širdį kelias eina per... Per ausį, turbūt taip reiktų pasakyti. Ne, tu taip žmogui įsileidi savo širdį. Aš dabar sprant, kai žmonės sako, mes draugelėje, mes esam. Aš, blėt, jį tiesiog mačiau per 100 metrų. Realiai, no. Man jau draugelis ir aš jau norėčiau, nu, pizda, norėčiau gyventi su juo, žinai. Jo. Tai
Jeigu, jeigu mes darom žmonėm, bent, sakau, bent mažą dalį to impacto, darysim, dar, darysim ir, ir, blėt, ir reikia ir gyvai varyti pasiperforminti šią vasarą, reikia galvoti kažką, gal podcastą kokį laivą ir gal pagaliau padarysim, blėt, du metus šnekam ir nepadarysim. Labai norėčiau. Labai, labai teisingai sakai, nes būna visiems, žinai, kartais užeina darbas, darbų palieka. Tampa darbą, Kai aš pasižiūriu kitus, kaip performina, arba pasižiūriu savo ankstesnius kokius video, kaip viskas lengvai, kaip viskas smagiai, kaip, kaip tau, taip, tu matai, kaip prisimeni, kaip tau zaibys buvo, žinai. Nes darai tam, kad tau faina būtų, o nekėlė į savo expectationų ir plus kartelė tokia, žinai. Bet niekas ir nepasikeitė, realiai. Jo. Tai mūsų požiūris pasikeitė. Tai reikia tiesiog tą požiūrį supaprastinti. Vėl prisiminti, kad mes darom, blėt, tai, ką mylim, tai, ką mėgstam ir, ir kodėl mes to dažniau nedarom, žinai, tipo. Ir, ir tiesiog tęsti ir daryti. Ir žiemą darysim vėl. Labai džiaugiuosi, kad grįžtam į... Labai džiaugiuosi, kad teatrai prasidėjo spektakliai, kad vėl grįžtam į... Bled, aš taip jaučiu, kaip grįžta mano senasis gyvenimas. Iki teisminis. Iki krizinis gal pavadinčiau. Nes iki pandeminis tai buvo tas visu? Dar anksčiau. Dar. Iki toks, kur zaibys, blėt, gyvent. Kur viskas. Kada tu buvo zaibys gyvent paskutinį kartą? Prieš kokius... Keturis pradėjo būti zaibys. Nu, blėt, nenori. Prieš aštuonis metus kokį. Zaibys gyvent. Kai pradėjai vaidmenis gaut, kai pradėjai telikę ten gaut visokį. Viskas, ne, viskas labai zaibys. Ne, nesudėliosiu, žinai, kažkiek. Visada buvo viskas gerai, ne, kad negaliu skui. Bet tas toks, kur... Duotybė, ką gauni, pasidarė, žinai, kažkokiu tokiu, ai, tipo, natūraliu dalyku. Ai, čia taip ir būtų. Labiau pasidarė pinigai. Kiek už tai uždirbsiu, blėt, toks skaičiavimai. Čia natūralu, žinai. Čia visą laik man tai bus, visą laik taip gerai, visą laik čia zaibys. Ir pochų, ir aš čia galiu dabar jau, oi, blėt, turėti kažkokių išsipisinėjimų, ar ten, nu, kažkai išprotėt pradedi, žinai. Ir, blėt, dabar grįžt toks džiaugsmas gyvenimui, blėt. Džiaugsmas kūrybai, vėl iš naujo, blėt, atrodo, surinkinėjais, kaip iš naujo vaikščiot, va ten kažkokius tus video pradaryti, žinai, toksai, blėt, dabar arenos artėja, vėl tas jaudulys prasidėjo, kur anksčiau būdavo prieš arenas vasarą, jau, blėt, suka vidurius, dabar, blėt, toks, Laukiu pagaliau. Žinau, pagaliau laukiu. Jokos, kaip reikės daryti, žinai, ir žmonių. Tai žiemą grįžtam į arenas ir, ir aš manau, kad ne tik į arenas grįšim. Aš labai noriu, blėt, grįžti... Į Londoną. Į Londoną, Londoną, bet aš labai noriu nuvaryti vėl kurvą į, į Kėdainius, blėt. Pavyzdžiui. Į Grėjaus namą. Kaip aš noriu kurvą vėl ten nuvaryti? Arba kaip aš noriu vėl nuvaryti į Klaipėdelę kokį nors... į Jurbarką, blėt. Nu, žinai, į tuos, kur esam buvę, toks grįžt... Mus dabar kitaip po 5 metų kitaip vėl sutiktų. Nu. Na, taip, nes kai mes būdom su humoro klubu, taip, žinai, atvaro čia, blėt, sėdi kažkas, mergai išsivedys. Dabar mus jau pasitiktų kaip podcasto... Nu. Ateitų podcasto fanai. Nu. Ne humoro plus, klubo fanai, o ateitų podcasto fanai. Plius žinai? Žmonės supranta, man tada humoro kitaip, žinai. Anksčiau tas būdavo stand-upas toks, kur tipo, jie tikisi, kad tu anekdotus papasako. Jie dabar žmogus ateina į pasirodymą, suprasdamas, kad jis tiesiog ateina gerai leisti laiką, juoktis, nesitikėdamas, ką pamatys, o tiesiog žino, kad žmonės suteiks geras emocijas. Tu eini emocijų pasikrauti. Man čia labai davė tas, aš kai mažai, kai jis buvo nuvaręs, neprifilmavau, mačiau, kad labai patiko žmonėm, žinai, ir blėt, ir toks užėjo, noriu dar nuvaryti ten, kur esu buvęs, kur esu kažką išgyvenęs, bet pamatyti viską kitom akim. Kaip norėčiau, kur Plungiai galerai pasirodyti, pavyzdžiui, žinai, kur darydu. Nu, kaip pakuoja toks, vienu momentu buvo jau, ai, čia blėt, areno, šia, ką čia mes važiuosim, žinai, bet dabar kažkaip, areno zaibys, taip, pizda, mega gyvenimo renginiai, čia kiekvieną areną atsimenu ir atsiminsiu iki gyvenimo galo, bet tas, kur, tas pats kaip į šūlę sugrįž, žinai, kaip intimiau, į savo klasę, intimiau, kaip sen. Į savo klasę sugrįž, kur tu viską išmokai, viską žinai, ir toks pastovėt vėl prie lento, žinai, su to pačiu jauduliu, blėt, žinai, kas, į arenai pasirodyti, arena tai yra kaip, blėt, iš pis savo svajo, nu, tipo, ta, kur visą gyvenimą norėjo išpis, ir tada kažkada jūs kartu atsidūrėt vienam tūsę, biškį išgėrėt ir išpisai, ir tu galvoji, wow, o pasirodyt Kėdainiuose ar kažkur, tai tokio, kur tu, blėt, ta tokia... Mokyklos meilė sustikt, ne? Pala, aš pradėjau palyginimą ir pats nesupratau, blėt.
ką norėjau. Bet jo, arena yra tas, kur visą gyvenimą norėjai, o šitas toks yra, kur gal ne ta, kur norėjai, bet kur labai geras seksas buvo, kur nesitikė. Žinai, kur tiesiog pažinai su pana, labai gerai vakarą praleidu, tu jos nepažinoji kito vakaro ir grįžai ir labai toks sensual seksas, jinai tave visą pažinojo ir tu nieko nesitikėjai, ne? Bet iš kitą rytą tu tik tai apie tai ir galvoji, kai buvo zaibys. Aš tiko kirvis kodas. Kitoks seksas, na, kitoks seksas. Aš kur ne marką užsidėjai? Jo, bet tai buvo tiesiog wow. Taip supratau to palyginimą, kad arenos ten, kur jo, tu visada svajojai, o va tokie kėdainiai ar ta maža scena, kur niekad nebūtum pagalvojęs. Žinai, kur visą laiką žinojai, pažinojai ir kažkada grįžai po šūlės, sutikai vėl tą mokykloje, kur buvai mylėjęs, nu ten įsimylėjęs kažkada, žinojai, kad jinai yra, arba žinojai tą mergą, jinai tau niekad netrodė zaibys, niekad... bet dabar sutikai ją, blė, tai tu toks, tipo, vienas žmogus, kaip tą gyvenimą žinai, buvai. Žinai, kur, jo, su tas, kur visą laiką norėjai nudėti, ten belė kokią gerumą seksas, bet tipo pasipiso, ten išvaręs taksų. O šita dar paguli lovai, pabazarinė, pažvengi, parukai, dar, žinai, toksai labai labai intimus gauna. Jo. Nes arenų intimumą negaus, žinai, ten tiesiog. Turi, blė. Užlipi ir daužai, blė. Turi daužai. O čia visų pasilaikymų. Jokių pertraukų, jokių. Jo, nes jeigu tik duosi, eisi parūkyti, tai, blė. Viskas. Tai baigim, galvos, tai baigim nes aš turiu pasakyti. Ir tas yra gerai. Jo. Bet skirtingai tiesa. Jo, bet tas vat prieit, paliest, pačiupinėt, apkabint, nurengti, piltą atsigert, pašnekėt. Natūraliai pradėt bučiuoti, po to dėti jau. Po to jau dėti. Vėl tai atsisveikim. Na, grįžim, tai aš dar grįžim. Tai, su tai mes dar sugrįšim kitą savaitę ir podcastus jaučiu gal. Grįšim, kai jau Lietkabelis bus finalio. Čempionų lygai. Ta, gerai, viskas, uždarom. Ir Rolandai. Ačiū. Gražu, gražiai kalbat. Gražiai pasakėt viską, gerai. Ką norėjau. Ate.